спорт, казино, лошимо, автоматы, рулеты, стало лошимой, лажибус, тапспорт, несайкингас лошимас, гали сукельти, приклосамибе. Meistriškumas – tai neprarasti improvizacijos. Net jei turi sekti juodu ant balto, sugroktai naujai. Kūrybiškumas ir geras skonis – ne kiekvienam duoti. Todėl geriems tik plojimai, o geriausiems – ovacijos. Kaip užstrigusi plokštelė nieko naujo nesugros, taip ir pasikartojantis meistras nepasieks didžiosios scenos. Švyturys – tai, ką sugebame geriausiai. Sveiki atvykę į Kėdainius. Nes čia geriausias mažas miestas Lietuvoje. Ei, labą dieną, Kėdainiai! Sveiki, gerbimieji! Visų pirma, tai noriu pradėti nuo to, kad aš noriu pasveikinti savo mylimus Kėdainius su gimtadieniu. Sveikinu jūs! Nežinau, ar kam nors yra paslaptis, bet mano venose irgi plaukia Kėdainiai, tarp visų kitų chemikalų. Ir šiandien man yra didžiulė garbė pristatyti jums vieną iš jūsiškių. Žmogų, kuris yra kilęs visiškai net iš čia iš netoli. Ir žmogų, kuris iš Kėdainių pakilo iki pasaulinio lygio trenerių. Ponios ir ponai, ar galite padaryti triukšmo Dainiui Novickui? Sveikas sugrįžęs namo, broli. Žiauriai gera grįžti namo, iš tikrųjų. Labą dieną visiems, labą, labą. Bet kad tu iš Kėdainių, tai kažkokia mistika. Aš ne iš Kėdainių, aš pats originaliai nesu iš Kėdainių, bet mano tėtis užaugo Janušavoj, tai dėl to aš kaip ir galiu sau leisti sakyti, kad šiaip bendrai paėmus aš esu kaip ir kėdainietis. Tai reikia paklausti Kėdainių, ar Janušava Kėdainių, ar ne, kaip galvojat? Nu tada reiškia iš Kėdainių. Ai, bendriau, aš pats iš Pelėdnagių, tiesingai. Jo, tu pats kaimėtis. O šiaip, pats esi Kėdainiuose, bet vis tiek, čia tavo buvo medžioklės plotai. Blema, jaučiu geriau, daugiau mane medžiojo, negu aš medžiojau. Buvo čia ir bet aš įsivaizduoju, kad medžioklius čia būta yra labai daug, bet Pelėdnagiai buvo irgi fantastiška vieta. Aš pasižiūrėjau pagal žemėlapį, mano senelis rezidavo per 15 minučių kelio nuo Pelėdnagių, nes jie Žaloto buvo girininkas. Čia kažkokios pasakos ar kas šitų? Senelis, netoli Pelėdnagių, Janušava. Mano senelis buvo visą gyvenimą galvojau, kad tu iš Vilniaus. Ažoloto girininkas. Ir mes Ažoloto užtvankoje visą laiką žvejodavom. Tai mes vieno kraujo praktiškai. Mes praktiškai, galimai mes esame pusbroliai. Jeigu kažkas kažkur nuklydo. O dėl to, kad klysdavo čia visi, jeigu tekia yra, kad nors būti Kėdainiuose, čia yra būta nuotykių visokių. Yra, pridaryta čia neblogų dalykų. Gerai, gyvenime. Tai pradėkime nuo tavo nuotykių. Kas, nuo ko prasidėjo tavo, tavo krepšinio karjera buvo įspūdinga. Tu buvai kiemo monstras, kuris išeidavo parom žaisti krepšinio ir absoliučiai nesvarbu, ar tai buvo vasara, ar žiema, ar pavasaris. Tu krepšinio aikštelėje leisdavai absoliučiai kiekvieną dieną. Jo, tai ačiū Dievo, kad Pelėdnagiuose buvo stadionas. Tai matau dar čia pažįstamų vidų, tai va, padėdavo atsikasti žiemą. Ir loždavom su pirštinėm iki 100 ramiai. Man čia yra kosmosas, kad jūs su pirštinėm loždavot žiemą kašį. Iki 100 kamuolys jau nebečoka. Tada vienas išeina, ateina kitas, vėl žaidė iki 100. Tada kitą dieną grįžti į stadioną, solutė pašvietė jau balas. Tada viskai prasišluoja ir vėl žaidė savo. Normalu. Tokie laikai buvo, neturėjom gini kompiuterių nieko. Ką o, tie laikai. Du dėdukai susėdė, žinai, tipo, dar nebuvo nei Skype'o, nebuvo nei Facebook'o, o mes loždavom kašį. Net Mirkos dar nebuvo. Mirko nebuvo? Bent jau už kompanį turėjau, tai ir Mirkas nebuvo. Taip, čia kaip Brazauskinė, kur sąja, kad vasara baigėsi tiems, kurie babkį neturi. Bet tai va, vasara tęsiasi, reiškia, turim šaibų normaliai. Gerai, pradėkime tada nuo... Taip, Lietuva išbujojo ir vasara ši čia dabar keurus metus. Pradėkime nuo to, kad tu turėjai čia labai fainų nuotykių, pavyzdžiui. Tu ši čia praleidai visą savo jaunystę ir visą vaikystę. Ir tu turėdavai per Kėdainiai buvo 90-aisiais. Koks miestas?
Tai būdavo čia video salonų, paskui būdavo kriminalinė kronika, kur ten miškuose užkasdavo, rasdavo be galvų. Fantastiškai, buvo... kokia graži kultūra. Taip, taip, nes miške, nu vis tiek ne kažkur tai, žinai. Ne, tai prie gamtos. Tada buvo rajonai susiskirstę. Kuris tavo mėgstamiausias rajonas? Mano mėgstamiausias rajonas yra Garadokas. Blemba, man kažkaip nereikėdavo eiti į Garadoką. Man reikėdavo eiti čia per šitos. Ai, tu visko čia gaudavai. Čia visko gaudavau. Ir malkų, ir pizdai, ir jo, viską čia gaudavau. Bet vasarą atsigrįvėdavom Pelėdnagiuose, kai atvažiuodavo prie užtvankos arba į šokius. Bet Pelėdnagiai tais laikais buvo pakankamai kietas miestas. Nu ką, miestas, nežinau, ką reiškia miestas. Didmestis, metropolis. Sostinė. Jo, buvo neblogas. Augo kokie mūsų 40, nuo 14 metų iki kokių 21. Ir dar atsiminu, kažkada buvo, mes matai turėjom tą kultūrnamį, vadinkim, ten šokiai vykdavo ir jisai būdavo tarp daugiau aukščių namų visą laiką, žinai. A, jūs turėjote kultūrkę. Tai, mes šokius vesdavom, va, didžiai Darius buvo. Sveiki, didžiai Dariau. Aš buvau jo padėjėjas, aš melų nešiodavau. O kaip atrodė jūsų šokiai jūsų kultūrkėje? 40 bernų ir 2 panos. Tai nes, ar spėdavo apsidirbti? Ne, tai mes laukdom, gal kažkas atvažiuos į svečius pakalbint mūsų panų. Ir tada jau tik tai atvažiuoja kažkokia tai mašina ir ateina į šokius. Bet mes turėdavom tą, bet čia visoje Lietuvoje buvo kultūrinis reiškinys, kad jeigu tu turi kultūrkę kažkokiam tai mažesnė miestelėje, tu visą laiką laukdavai svečių tam, kad galėtum propaguoti savo kitus sportus apart krepšinio. Jo, kokia amerikietiška ninja, ar tam kokia čia knori, ar dar kažkokia. Taip. Ja. Būdavo, bet sakau, tai buvo toks, žinai, kur yra skauta kultūrkė vidury. Ir čia aš man gal buvo gal kokia 14, gal 12 metų buvo. Ir buvo tokia didelis suvažiavimas Kėdainių ir mūsų kaimo. Tai net moteris su petrelinė buvo išėjusios. Vyrų gint. Tai sakau, kaimas buvo neblogas. Sostinė, ne kaimas, atsiprašau, Pelėdnagių visų. Geras, bet čia buvo reikalas. Pavyzdžiui, pas mus Vilniuje irgi eidavo tenais Šeškinė prieš Fabus, ten Pašylai prieš Šeškinę, ten visi, ten būdavo daug kultūrinių renginių, reiškias. Kiekvienam rajone kultūrkė buvo, ne? Kiekvienam rajone patys organizuodavo plinam laukia kultūrkę. Kas kečiausias, koks rajonas buvo kečiausias? Ne, ten kiekvieną, ten lygiai taip pat kaip krepšinėje, žinai, yra sezonas ir kiekvieną sezoną naujas čempionas. Kiek esi gavęs pizdai? Aš manęs neprileisdavo. Aš ne prie bachūrų sėdėjau. Okay. Tai matai, pas jumis rajonas didesnis. Ne, aš matai, kam reikalas. Lygiai taip pat, kaip yra Lietuvos krepšinėje, yra LKL-as, kur kaunasi patys jau pajėgiausi. Aš daugiau regioninį, aš mokyklos lygmenį tik tai kaudavausi. Tai stadione po pamokų, ne? Tai po pamokų, jo, tenais ant prie mokyklos, ant kalnelio, tenais koridoriuose per pertraukas rasdavom laiko mačui vienam kitam. Aš esu du kartės po pamokų į stadioną, ne, trys, jo, du kart laimėjau, trečią kartą gavau, daugiau nebėjau. Aš irgi savo sportinę mušeikos karjerą baigiau ligoninės priimamajame, siūdamas savo antakį ir šičia, nes pasigavau kerzą į veidą iš draugiško Kauno sirgaliaus skinhedo. Nu aš baigiau savo karjerą ligoniniai, lūpą siuvojo, 7 siūlės. Irgi, bet tos siūlės jos prablaivina. Taip. Čia būni kaip šamas, žinai, tos... Tu supranti gyvenimą, tu daug dalykų supranti tuo metu, kai tau siūna. Nu, kai siūna gal ne, nes pykina, kai siūna. Žinai, dar kai suspiritų patepa. Ar lūpa buvo vienintelė vieta, kurią tau siuvo? Oi, ne, tikrai ne. Nes, pavyzdžiui, yra tokia Kėdainiuose kavinė akimirka. Tikrai yra, jo. Yra akimirka, ne? Tenais akimirkoje, pavyzdžiui... Dabar jau nebėra gal. Ir visi... Yra. Tai tiesiog jinai kitokia, bet kažkuriuo tai metu akimirkoje vykdavo irgi kultūriniai renginiai. Ir po vieno kultūrinio renginio jūs važiavote siūti kojos. Čia žiūriu, pasikausias tu į tai... Ne, aš spėju. Ar čia kameras buvo nufilmavus? Aš labai geras spėjikas, žinok. Aš manęs į Kazinkę nebeįleidžia, nes aš tiesiog viską atspėjau. Juoda raudona, ne? Ar gali būti, kad jūs važiavote... Papasakokite tiesiog, ar kažkas tai... Jums ponas Novickai primena kažką, tai mano šitas užuominas.
Jo, tai primena, atsimenu, kad su Fūros Dankratu, man atrodo, paskutinį kartą prasileidau, o prieš tai su bokalo laus per galvą. Tai siuvo, jo, dviejose vietose koja, bet tai tais laikais, kad tai atvažiavai pasiuvo ir vėl važiuoja, jo. Visi grįžom į tą akimirką tada. Bet man, jūs grįžote į akimirką, bet po to dar ant rytojus pas tavo buvo grajus regioninėse ir tu dar 10 taškų spėjai laimėti, pelnyti. Buvo laikai, buvo jaunystė. Tu su iš vakar susiūta koja, ėjai žaisti krepšinio, man šitas tavo momentas yra tiesiog fantastiškas. Bet paskui vėl važiavau siūt, nes pataikė vėl į koją ir vėl įsiplėtė, ja, paskui vėl važiavau siūt. Bet tai čia normalu, kad, ar tau gaila, kad pasiūtų, taigi tik siūna. Frankensteiną ne taip susiūvę yra. Tegu siūnant kas. Taip, tavo darbas vežti produkciją, jų darbas apdaroti ją. Nes paskui stovi seselės nieko neveikia, Kėdainiuose, tai kas, tegu siūnant. Ponas ir ponas, čia yra žmogus, kuris Kėdainių ligoninėje suteikdavo darbo ir rūpindavosi, kad jie turėtų ką veikti gyvenime. Aš po operacijos esu parėjęs iš Kėdainių ligoninės iki Pelėdnagių su 24 siūlėm. Palauk, ką? Jo, su 24. Kas čia buvo? Tu iš karto peršokai prie pasekmių. Pakalbėkime apie priežastis. Mokykloje lipau stalais, bėgau, žaidžiau ir užlipau ant kėdės. Ir tas, žinai, kaip būdavo tos tarybinės kėdės tokios metalinės. Nu, tai va, kai nugriuvo tas strypas ir užgriuvau ant jos. Ir čia tokios kelė kišeniai buvo. Dar atsimenu, muzikos mokytojai atėjau prieš pamoką. Sakau, ką man daryt mokytoje, pažiūrėkit, kelnes nusimau, mokytoje sako, ei, sakau, čia kažkaip tai, mokytoje sako, o Jėzau Marija, čia tokia skilė. Tai sakau, susiuva, sako, tai gal parvežt, žinai, su greitai visiegi po operacijos, sakau, baigitgi, pareisiu. Tai parėjau namo į Pelėdnagius ir vėl, kaip važiavau atgal vėl siūt, nes vėl viskas kraujot ir viskas įstraškė, tai vėl važiavau. Bet paskui jau grįžau namo normaliai su mašinė. Vaikai, jūs šiandieną išmoksite daug naujo, žinokite. Jūs šiandieną daug apie fiziologiją, apie anatomiją išmoksite ir apie žmogaus valią. Va čia yra tas reikalas, kad kažkuriuo tai metu, kai tu privalai būti nenugalimas ir išsiugdai tą būtent valią, kad nu, tu skambi kaip žmogus kyborgas. Tai ne kyborgas tokie laikai, nu, tai turėjai namo ir eini, taigi kur tu būsi, taigi niekur tu nesi. Kiek iki Pelėdnagių? Nu, tai jeigu nuo paukštelio 4, tai nuo ligoninės kokie 8, turbūt. Ai, tai 8 km yra. Nu, tai šitie yra, o. Čia žmonės maratonus bėgioja, triatlonus plaukia, važiuoja dviračiu, čia negali pareiti namo, tai kas šitą. Tu turėjai, pavyzdžiui, tada, kai tu žaisdavai krepšinį kieme, tu turėdavai prieš ką tu turėdavai didžiausius iššūkius? Nu, jeigu taip atvirai, tai turbūt prieš nieką gal pas prieš save. Psichinis buvau, žinok. Mane tik tai 21 metus išmokė Romanas Brazdauskis, kad galima užtvarą... Su peiliu šakutę valgyti. Ne, tai išmokė, kad galima pasą paduoti ir užtvarą galima padaryti. Brazdauskis išmokė pirmą kartą, nes tada tai kažkaip tai būdavo, nu kam čia duot pasą, jeigu galiu pats mest. Nu. Pas tave buvo Jordano mentalitetas. Nu aš, nes, jo, Jordanas mano buvo, jo. Buvo tas garsusis pasakymas, kad kokia mūsų taktika, duokite kamuolį Maikui ir visi kiti traukitės iš kelio. Ar čia buvo tavo irgi žaidimo taktika? Ne, nu paprasčiausiai laukinis buvau, nemokėjau niekam paso duoti, nu, tai kam duoti, jeigu gali mes. Nu, tai. Dabar jau žmogus, kai senis, jau nebegali tą mes, tai žinai, dar galvoja, gal pasą reikia duoti, gal dar kažką, tai... Bet jeigu prameta du kart metimą, tada galvoja, tai kam aš jau duodu pasą, jeigu galiu aš jį mest. Bet tais laikais jo, jau kažkaip jeigu duodavo pas mane kamulys rango, tai jau nieks negaus paso. Bet tu, kai jau pradėjai žaisti ne tik tai kieme, bet jau normaliose ištelėse, kur jau nereikėdavo nusikasti sniego, papasakok man prašau, nes aš pavyzdžiui dar vis dabar nelabai tikiu, kad tai yra, nepaisant to, kad yra labai daug liudijimų, kad tai įvyko, tačiau... figuruoja vienas skaičius Lietuvos istorijoje 152 taškai per rungtynės. Jo, figuruoja, yra internete netgi. Nu. Čia dabar kažkas mačiau basketniusas iškasė. Ponios ir ponai, 152 taškai per rungtynės pelnyti vieno žmogaus, štai šio žmogaus.
aš noriu tavęs paklausti. Bro, what the fuck? Tai buvom susisporinę, susilažinę, nu, tai ką daryti reikia. Gerai, pradėm nuo pat pradžių. Nuo ko viskas prasidėjo? Buvom su kolega susisporinę, žaidė už kitą komandą. Kas daugiau mes taškų smuklės lygoj. Bet gera lyga buvo tada sėklos. Tas smuklės tik tai vadinosi, žinai, bet šiaip tikrai nebloga. Normantas žaidė, jaunas dar toje pačioje lygoj. Tai toks buvo... Čia jau to metu buvo... Bet pažiūrėk video dabar, ką tik su šalikėliu, toksai sniegai iš mašinos išlipu, toksai yra dabar basketniusas atkasė, čia bet, kokie 20 gal. Aha. Ir sakau, tai gavosi taip, kad jis, man atrodo, aš įmečiau ten kem 7, nors čia buvo normalus mano vidurkis tais laikais. Pas tave buvo vidurkis 50 taškų. Kaip nu, matai, nebuvo internete, dar nebuvo kitas, statistikų. Bet iš akies... Po kem mes davau visada. Po kem, po pem, tipo čia Vilto Čemberlino statistika. Ja. Ir dar komandą laimėdavo, kas keista. Dabar tai kažkaip tai keista, bet nu kažkaip laimėdavom jo. Ir gavosi, kau, ten kem 7, tada jis įmetė, man atrodo, ten pem, tada aš jam vieną. Ir jisai susitarė su komanda, pastatė dėžę laus, kad nieks nemestų, jisai vienas mes. Ir aš atsimenu, irgi važiuoju iš kažkokių varžybų, nes tais laikais žaisdavau už 10 miestų. Tai per savaitę turėdavau 14 varžybų, jo. Kas tu per žmogus esi? Nu, aš nesuprantu. Tu už 10 komandų žaisdavai. Už 10 miestų skirtingų, net ne už komandų. Aš sužaisdavau varžybas Panevėžy, tada atvažiuodavau į Kėdainius, sužaisdavau varžybas, ir tada važiuodavau į Kauną, jau namuose dar sužaisdavau vienas, tai per dieną 3. Tai sakau, ir gausi ten, man atrodo, sakau, aš ten šiam vieną, tada jisai susilažino, įmetė 118. 118 taškų, čia nematyti skaičiai yra. Jo, nu bet jisai, aš mes skautin, buvo sutaręs, kad tipo nieks nemesi, jisai tik tie metai, žinai. O ten jis nebuvo, kad kažkaip tik, kad jis sakė, jeigu 100 įmesiu, tai dar dėžė šnapso? Man atrodo, gal 102, net kažkaip tai, kai girdėjau, tą šnapso dėžės nedėjo, tik galus dėjo iki komandos. Teisiškai jisai kažkaip tai sugebėjo nusivalginti, žinai. Ir tada, sakau, atsiminu paskambino, sakau, nu ne jokauk, sakau, nesąmonė, 118, aš mes... kažkokie nesuvokiami skaičiai. Ir tada įsijungiu LNK, ir tada Kobe, kaip tik 81, man atrodo, įkirtos yra, buvo atsisakę. Legendinės rungtynės. Ir ta žurnalistė sako, bet čia nieko, Gaudintas Puškorius įmetė 118. Oficialu, tai jau yra oficialu, jo, viskas. Per žinias pranešė. Taip, ir dar, žinai, numerį pasidarė 118, žinai. Galvojau, nu blemba. O pas tave yra tas reikalas, jo, ne? Kad pas tave užverda ir tada jau ateik čia. Ateik čia, bralau, jo. Ir gavosi taip, kad... Prieš ką jūs žaidėt? Ar tai buvo iš karto kitos rungtynės buvo? Ne, tai va norėjau pasakyti, žinai. Ta prasme, gavosi tokia situacija, kad laukiau tų varžybų, prieš ką jie laimėjo. Nes buvo pati silpniausia komanda. Jo. Ir jie netėjo, nesusirinko, mes laimėjom 0-20, jie nesusirinko į varžybas. Mm-hmm. Ir galvoju, jo, papi, tai kaip dabar reikės mušti? Ir tada po savaitę žaidėm prieš kitą komandą, ir kažkaip tai gavosi taip, kad po pirmo kelnio aš jinsko buvau 2-5 metės, ir tada Šaikas sako, tai jo. O prieš kitą komandą, kita komanda buvo nustebusi, kad mato visiškai naują žaidėją. Galbūt jie ir yra žaidę prieš jį, bet tam pačiam kūne jau yra visiškai kitas. Kaip tu atėjai į rungtynės, ar tu kalbėjai su savo komandos draugais, kas įvyko prieš rungtynės ir kaip, ar visi žinojo, kad tu tai darysi? Ne, tai sakau, tai va tai esi nesigavo, bet jom, aš man normaliai graju, pradėjom žaist. Po pirmo kelnio skobau 25 metų, žinai, taškus įmetęs. Tada Šaika po pirmo kelnio sako, tai davai, važiuojam, pasikūrėm, sako, tai reikia mes, žinai, tą 118. Kas buvo tavo tą dieną, ar tiesiog viskas krito, ar pas tave buvo? Nes pas tave yra daug įdomių techninių momentų. Turi labai gerą prasiveržimą, tu turi tritaškį, nu toksai universalus karys. Kas tą dieną tavo, ką tu tą dieną pagavai? Ką reiškia turi? Turėjai, nepamiršk. Turi. Jo, va ką tik dabar grįžau po 2 varžybų šiandien veteranų turnyras Vilniuje, tai va ką tik po varžybų 2. Ponas ir ponai, jisai ką tik po 2 rungtynių. Ir dabar palikau Šaiką žais ketvirfinalį ir tada važiuojam į after party. Ai, o tai jau tada varysi jau tik tai švęsti, ne? Jo, varysiu pasikurti. Nu vis tiek tai prie stalo kažkam tai reikia atlaikyti frontą, irgi ne tik aikštelį.
Tai sakau. Čia yra žmogus, kuris negali priimti pralaimėjimą absoliučiai jokioje formoje. Jeigu krepšinio rungtynės, tai 108. Žinai, kas jeigu yra... afteris, 3 litrai. Oi, 3, ai, nu, 3 litrai jau gal nebetėme, tai jau. Nu, bet štai, nu, gali sėdėti, nu, kas kitas. Nu ir gerai, ir tu jo, ir tada... 25 taškai, prisimeni, kad nors kokių detalių apie tas rungtynės. Tai sakau, pradėjom spaust, žinai, taip, specialiai mes įmetam, spaudžiam iki vidurio. Jeigu neatimam kamalio, tada leidžiam, nesidengiam, duodam mes, kad jie ko greičiau mėsų, kad ko daugiau laiko būtų, žinai. Geras. O jie kaip džiaugiasi, kaip jie džiaugiasi. Mes ten nuspaudžiam, neperimam kamalį, jie nubėga įmeta. Wow, su, ta, su šypsnom viduje, bėga. O mes tik, žinai, atsiemam kamalį, man duoda aš iš karto arba trajeką ar metu, žinai. Tai man atrodo, skau, pabaigiau 3-4-18 trajekai buvo, 2-7-2-5 baudos. Ir ten dvitaškiai irgi buvo, ten keturis gal dvitaškius, kai suprametęs. Ir jie ketvirtam kelini, sako, blėt, kažkas čia ne taip. Kodėl, sako, jie, tik Navickas metą, nu? Jiems užtruko 3 kėlinius, kad suprastų. Bet sakau, Timo, sako... Jie žaidimus rungtynės imdavo ne galvą. Negalvą, jo. Sako, kas čia vyksta? Sako, vien tik tai Navickas metą. Bet sakau, žiauriai gerą dieną būna, žinai, kaip būna kartais. Jeigu nepachmelingas, negėręs, viskas gerai, atsikėlės. O tokių dienų pasitaikydavo retai? Retai, jo, kai jaunas jis yra retai. Tai sakau, toks geras vaibas buvo ir toks, žinai, važiuojam, dar atsiminu, komodžiukas sako, vsio, 120, ramu. Bet sako, blemačkai, gerai eina, sako, važiuok dar toliau. Dar vienas kelinys lygis. Nu, sako, važiuok toliau, nu ir važiuojam. Nu. Nu gerai, jie suprato ketvirtam kelinį, ką tu darai. Ar jie tuo metu galėjo kažką tai padaryti, ar ne? Ne, jau nieko jau. Jau buvo 182, 74 ar kiek, tai baigiam. Jau negalėjo nieko. Ne, bet žinai, kur jie dar galėjo bandyti bent jau sustabdyti tave? Ne, tai jie stabdė visą laiką dviese, trysia, bet nu nepavyksta žmonėm. Nu. Tiesiog ne jų diena. Ne jų diena, nu. Ir kaip tai jautėsi tada, kai tu pagaliau įvertėjai 152 taškus? Kas darėsi tavo viduje? Tai žinau, kad laimėjau lažybas, nu. Bet ar tau buvo lažybas, ar tu tuo metu supratai, kad visgi tai yra istorija? Aš nežinau kito karto, kai žmogus yra pelnęs daugiau. Ne, tai tuo momentu tikrai negalvojau, kad, žinai, čia kažkas tai gaunasi, visko, jam lažybas, nes jo papie dėžė lausiai yra brangu, žmogui, nu, jaunam studentui. Bet vien tik tai mintis, kad mes turime Lietuvos rekordą dėl to, kad kažkas tai iš dėžės alaus susilažino. Tai yra fantastika. Bet tada ryte prabudau, skambina Vlada, TV3, žinai, mūsų vedaitė. Tai Vlada, tai jau buvo TV3 sporto žinių, buvo žurnalistė, žinai. Yes, sako, olimpietė. Ir jinai man skambina, sako, ar tu tikrai įmėti 152 vakar, žinai. Sakau, nu atrodo, jeigu taip nebeloja protokolas yra, žinai, internete. Nesako, tau to metinio vyro dar, sako, paklausiu, žinai, sako, kažkas vakar įmėtė 152 taškus, sako, ar gali tai būti. Sako, kas toks, sako, Novickas, ai, ble, sako, gali, šitas gali, sako, šitas gali. Ir tada nuvarėm iš karto į TV3 irgi, žinai, reportažą. Ir tada TV3 sako, reikia siūsti Gineso rekordų knygą, nu, ta pusme, žinai, tai... Ne tik jašiką laus gausi, bet dar 20 tūkstančių, žinai. Dar tuo metu jie nelabai buvo informuoti, kas yra Gineso rekordai, ne? Ne, bet mes nusiuntėm į Gineso rekordų knygą, tai atsiuntė, kad reikėjo būti filmuotas varžybas. Tašme lygo oficialiai, protokolas yra, viskas tvarkoja, tai tokį užskaitė neoficialų, nes jeigu norėjom oficialą gaut šaibelį truputėlį, tai tada skau reikėjo filmuoti, tai vat. Aš galvoju, praėjo... kad Gineso rekorduose turi dalyvauti jų tas reprezentatyvus asmuo. Nu, blema, nežinau, nes, žinai, tu, jeigu tu ateini, nu, jeigu tu kažkaip tai sėki rekordo gali būti, bet jeigu tu jį padarai... Ai, tiesiog, tai, tu negali, fair enough, jo. Nu, tai negali pasikviesti, sakai, aš dabar žaisiu su prieš nykštukus jį pasikviesiu iš Gineso, mes su 153, tai kažkaip tai ne. Tai va, sakau, tu šaibų negavau, tai kiek čia laiko praėjo, teko olimpiadai bronzą laimėt, kad šaibas grįžtų atgal, nu. Kiek čia užtruko? Bum. Bet tu esi 100% žmogus. Tu esi, jeigu tu kažką dar, kažko įmėsi, tai yra 100% ir mažiau yra... Neįmanoma, jo, neįmanoma. Turiu pasiekti, kažkaip paėti, griūti.
Gal ir ne viskas gaunasi, žinai, bet... Ne, tai žmonijos visas progresas, evoliucija yra pastatyta ant klaidų. Bet pas tave nėra, pas tave nebūna 98%. Man, ne. Tas yra, man tas yra labai įspūdinga. Žinai, kur aš, pavyzdžiui, kai aš lakstau ten savo tuos mizernus kilometrėlius kažkokius, tai aš užsėdu tas motyvacijas, kur ant manęs reikia stipresnis, didesnis vyras, žinai, kad aš, nu, taip pat toksai, nes betoms reikia, kad ant jų alfos reiktų, kad jie darytų kažką tai. Ir aš taip paklausau, when you wanna breathe as bad as you wanna succeed, then you'll be successful. Run, baby, run! Taip. Ir tu esi tos gyvas pavyzdys to, kad pas tave nebūna per pusę. Jeigu jau kažką darai, tai let's go. Matai, dabar man kas yra daug lengviau, nes dabar aš reikiu visų. Dabar visi ausinės susideda, kai aš reikiu visų. Nu, bet tai turi, bet tame reikalas, kad tu reiki 100%. Pas tave nebūna taip, kad jis, tipo, vyručiai, o dabar... Pasikuriam, važiuojam, galit savo. Ne, tai yra toks, sakau, savaime gaunasi, nu, tai jeigu tu nori, sėki, darai tą tikslą, nu, tai važiuojam, tai aš metu, kaip tu, jeigu tu 95 ar 92% duosi savęs, nu, tai žinai. Bet kai tu pasiekiai 152 taškų rungtynės, Išgėriau dėžę laus. Vakare. Irgi 100%. Bet aš įsivaizduoju, kad jeigu tu išgirsti, jeigu tu esi, pavyzdžiui, kažkokios tai komandos menedžeris, jeigu tu esi kažkokios tai komandos treneris, ir tu išgirsti, kad yra čivakas, kuris įmetė 152 taškus. Aš sukluščiau. Nes nesvarbu, prieš ką tu žaidi, 152 taškus per rungtynės spėti įmesti, nu, man prieš savo sūnų būtų sudėtinga, o mano sūnui 4 metai. Ne, nu jo, reikia spėti, žinai, nes nėra to laiko, valandos laiko, kad gali mesti, jo, reikia spėti, bet ko mes turėjom planą, tai... Tai buvo suklūsusi iš tikrųjų, žinai, ir buvo, sakau, turėjau pasiūlymų, tais laikais dar atletas gyvas buvo LKL. Ir tu tuo metu beje žaidė už Ukmergę? Jo, LKL. Dabartiniam lygoj, taip, Sidabrą laimėjom. Tai tokius, kau, turėjau tų pasiūlymų, bet žinai, daug kas pabijojo charakterio mano. Nežinai, iš biškių laukinukas, aš po dviejų kilnių eidavau rūkyti visą laiką. Bet kada, ar žiemą, ar kas, žinai, visą laiką eidavau. Nes reikėtų susirgaliais pašnekėti, nu kažkaip įdomu vis tiek, nu, tai jeigu tu turi... Nes laukdavau tiesiai, kol aš porūkydavau. Nes visą laiką eidavau rūkyti. Ir teisėjai laukdavo dėl to, kad bijodavo eiti tau kažką pasakyti? Nu, gal nebijodavo, bet kažkokį pagarbėdų. Tai vis tiek, jeigu šiaip rūkyti, neaugiai sunku palaukti, jop, tuokį. Taigi parūkau ir ateinu. Nu, teisingai, taip. Nu, taip. Tai žiūrėjausiai... Šiaip yra... palauk, kas tenais, ar Rašydas Volosas, ar Staudamairis pasakojo, kad Arvidas irgi, žaidamas Trail Blazersuose, varydavo per pertrauką parūkyti. Tai normalu, jeigu nori žmogus, kam savęs stabdyti, tai rūkai. Nu, tai, taip, beje, vaikai, rūkydami jūs kenkite savo sveikatai ir rūkimas, žodžiu, nupjaus jums koją, jeigu rūkysite. Ja, nedarykite, tai, nupus kojas, taip, rankos, liūdės, liūdį giminės ir draugai, jeigu rūkysite. Tai niekada nepradėkite, nes kitaip primesti 152 taškus, tada reikės į olimpiadą važiuoti, nu, nesąmonė, ne, žodžiu. Baigiam tos bairius, baigiam. Jo. Tai sakau, ir toks, žinai, dar aš... Ne, tai jau jų nepripratinsi rūkyti, jie savo flomasterių šiulpė, jau jų prie cigarečių jau jų ne... Pas jos dabar daugiau dūmų negu nikotino. Ne, kur tau jau, tenais viskas, jau yra flomikai. Tai sakau, ir toks gavosi, žinai, kur niekados gyvenime, nesakau, nebuvau... Sporto mokykloj, niekur, tai toks... Tu buvai sporto mokykloj? Jo, buvau po pirmos... Tu buvai vieną treniruotę sporto mokykloj, dėl to, kad tu norėjai išsiaiškinti, ar tu moki kažką tai daryti, ar ne? Ir treneris liepė į džaselę. Tais laikais. O kodėl esi tau liepė į džaselę? Ne man, visai komandai kažką buvom. Visai komandai. Prisidirbat kažką tai ir liepė į tą, ne? Jo, ir aš pradėjau eiti ir galvojau, nu, nafik, jau čia man tai dabar neaiškins, aš jau geriau, man dar peškom namo pareidžyje, man ne, sakau, gerai, visio, davai, te, man čia, sakau, nevadavau, bet dar šaselė. Būtent tokiais žodžiais? Nu, dar ne tokiais, nes buvau 7 klasėje, tai gal tokiais ne, bet sakiau, iki malonaus, treneri. Iki malonaus, bet būtent norminė lietuvių kalba. Jo, užsidėjau striukę ir išėjau namo. Nes aš grinai va tave įsivaizduoju sakantį, gerbiamas treneri, norėčiau jums pareikšti savo prieštaravimus dėl jūsų treniravimo metodologijos ir aš pasišalinu į savo namus. Jo, su visą pagarbą. Bet, su, bet, bet įmanoma sutraukti tą frazę į tris žodžius, ne? Į tris žodžius, ne? Taip, taip. Du galiu sakyti, eik tu. Taip.
Tai žodžiu, treneris tuo metu nesivijo. Jo, bet paskui normaliai mes sutardom su to treneriu. Čia, sakau, turbūt nepaslaptys, tai buvo mūsų visų gerbiamas, iš tikrųjų, Saulius Gaurilčikas. Jo, bet mes paskui žaidžiam Kėdainių miesto lygoj, viskas tvarkoja. Čia, sakau, buvo tas toksai, kur, žinai, nu, man, žinai, jaunam, kudam žmogui iš... pareit žiemą treniruotis, paskui galvoju, nu ką čia man dažasile vaikščiot, ar man to reikia? Žiūrėjau, jau tuo metu kalkuliuodavai. Jo, tai aš geriau cikasiu sniegą ir pamėtysiu, tai kam to reikia, nu. Čia vaikščio dabar, žinai, kol tu nueini, pareini kem 5 minutės, tai geriau cikas kem 5 minutės ir pamėtyt ir namo. Teisingai, žasile taškų nepelnysi. No. Tai va, tai skau tokia buvo, jo, bet ir va tą ir pabijojau, nes... Tai tu, žinai... man yra kosmosas, Dainiau, nuoširdžiai, tu esi man visiškai, nu, mano atradimas, tu esi ant tiek žiauriai įkvepiantis žmogus, bet dėl žiauriai keistų priežasčių. Žinai, kur tipo, kur taip, bet šiaip paprastai, bet kas kitas, jeigu tai darytų, tai būtų siubingas žmogus. Kaip tu, bet kai po to galų galiausiai viskas susidėlioja. Tai sakyk, ar baisus, ar ne. Bet po to, kai viskas susidėlioja, nu tu tik, nu viskas taip, tu viską taip ir padarei, kaip reikėjo. Tai yra fantastika. Nu gal ne taip, gal būčiau žaidęs. Tau keista, kad dabar visi tave Dainiu vadina. Nes mūsų kaip ir laida stengtųsi uždaryti, jeigu mes įvardintumėm tavo vardą, kurį žmonės... Tavo vardo nelabai žinojo žmonės, ne, Kėdainiuose? Ne, tikrai nežinojo. Ne. Ir tavo vardas buvo susijęs su tavo dabartiniu aprangos kodu? Jo, juodumo buvo, jo. Tais laikais aš dar turbūt vienintelis Kėdainiuose vaikščiau su skarelė. Paplokite, jeigu kas nors yra girdėjęs, kokia yra Dainiaus pravardė. Yra žmonių. O, tai yra, niekam nesakykite, gerai? Nes buvo jau rasistinis skandalas, jo. Nes kautai, aš vaikščiau dar su skarelė, su plačiais džinsais, su tokiais... Ar tu buvai reperis? Jo, lengvai. Galvodavau. Ne, nu tais laikais mes būdavom reperiai tiek, kiek mes galėdavom įsivaizduoti tos reperis. Jo, jo. Kas buvo tavo vaikystės repo klausomiausios grupės? Justelė, tu dar gyvas nebuvai. Ar aš gyvas nebuvau? Prašyčiau. Ne, nu ta prasme, tai mano, aš to pasakysiu dabar čia viso, esu vieną kartą gyvenime pažemintas, tai gerbimo Algio, nes dar tais gavau, 2 partijas 6-0 buvo atvažiavęs ką tik po olimpiados, tai nesu gyvenime tai pažemintas, kai 6-0 partijom gauni. Aha. Dar tais, tai dabar antra... Nesugebėjai pasipriešinti. Nesugebėjau, nors visą laiką laimėdavau, gal kažkaip tą ranką drebėjo. O... Bet palauk. Po olimpiados kaip ir nebuvo priežasčių to pralaimėti. Nes olimpiadoje laimint bronzą, po to kažkaip taip prasčiau pasirodyti kitose fizinėse. Aš net neįsivaizduoju, kokia galėtų būti priežasčių. Čia buvo dopingas. Mhm. Mhm. Bet nepadėjo, nes šiaip neturėtų žinai ranką drebėti. Bet kažkaip gal per daug buvo dopingo. Tu esi dar to entuziastas? Jo, žiaurus. Aš, mes buvome, šventėme mano vieno brolio bernvakarį. Ir mes buvom Dublinė ir buvom tame bare, kur yra, tenais visa kultūra yra. Jo, tai aš irgi strelytės netgi esu nusipirkęs. Tu netgi ant tiek. Ar tu žinojai, kad smegenyje yra taisyklė, kurios nėra, man atrodo, jokiame kitame sporte, kad smegenyje negali, ir yra bezdėjimo taisyklė. Ai, jo, girdėjau šitą. Galbūt kas nors nežino, tai smegenyje, jeigu tu meti strelytę, buvo kažkada, iki tol, kol uždraudė, naudojo taktiką, kad tu meti strelytę, tada išleidi kaip kalmaras dūmų užsklanda. O priešininkas už nugaros. Ir kai jau kitas ateina mesti, dar vis ore sklando tavo feromonai. Nes ten vis tiek tokie vyrai jau, žinai. Nu, ten jie, yra būdų išsiugdyti šitą reikalą. Tai va, aš ir galvoju, žinai, kur, apsimai, baigsi čia tas viskas, baigsi, ką neturėsi, ką veikti, būsi nukvakęs, tai kas belieka dar, tai lieka savo ramiai, kad su... Tu galėtum būti dar tu... Taip, 100%, čia mano svajonė yra. Tu namie turi dar tu lentą? Turėjau, bet mes turim savo profesionalę, va, pas
draugą Algį, turim sklepę, pasidarė profesionalę visą įrangą, viską. Ir tu treniruojasi kaip sportininkas, tu domiesi treniruočio metodologiją, tu mėtai tikslingai, žinodamas, kaip viskas vyksta. Taip, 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 tik tai tiek, kad dabar, sakau, nebuvo laiko, tai biškiai apleidau, nes esam susilažinę vėl su kolega, kad būsiu Lietuvos čempionas, jo, kad būsiu. Tu susilažinai, kad būsi Lietuvos mėginio čempionas, bet tu žinai, kad čia jau dabar viskas oficialu. Taip, taip, taip. Jau čia mes šito nebeiškirpsime, čia jau žmonių atmintyje jau tai yra. Bet jau dabar pralošiu lažybas, nes man atrodo, liko tik tai pusę metų ar metai. Ne, tai Lietuvos čempiono tu gali būti iki... Ne, mes susilažinę buvom, kad du metai. Bet ai, iki dabar, kada? Jo, bet dabar, kai buvo olimpiada, tai nebuvo laiko, kada treniruotis, bet visiems girdint prižadu, kad būsiu dar tu Lietuvos čempionas. Ponios ir ponai, Lietuvos būsimas mėginio čempionas, Dainius. Kodėl tu Novickas? Brolau, tai aš 12 klasių baigiau Navickas. Tai vat man ir keista. Ir man keista. Nes Navickų aš pažįstu kokius 8. Navickų. Navickų. Ja, ja. Novickų skamba kaip... Kaip Navickas. Dirkas. Taip, bet Novickų nelabai daug. Žiūrėk, buvo toks bairis, kad kai darė pasą... Žinai, kai tėvo liūdimą atnešė, čia turbūt daug yra, nu, gal vyresnių, kad žmonės žino, kai tarybinis laikais keitė pasą. Ir jai susišvietė tai, kuri nu, rašo, kad O raidė pats tėvo, Novickas. Nes jūs būste, nėra to. Jūs būste nustebę, bet ir tais laikais žmonės gerdavo darbo vietoje. Ir rūkydavo. Ir tai, sakau, pas mamą Navickienė, viskas tvarkoja, Navickienė, o jai susišvietė kažkodėl tai, kad pas nėra ten kažkokio brūkšniuko ir jinai galvoja, kad o. Bet tu žinai, kad tau reikėjo tiesiog paimti tokios pačios spalvos tušinuką ir vieną brūkšniuką padėti ir tu būtum Navickas. Tais laikais negalėjau, nes reikėjo kas sniega, krepšinį žaist, nebuvo laiko. Tušinukai sniego nepakasi. Ir sakau, tai netgi vidurinę baigiau. Diplomas Navickas yra, nu. Taip. Ir kaip mama irgi, va, kai myrė, irgi ten, jeigu ten reikėjo, sakau, pasiminėti ir kūną, ir viską, žinai, tarpsime, nedavė morgą, nes pas mane tai Novickas. Taip. Nu, ir toks buvo irgi tokių dalykų, kur atrodo, žinai, tas vienas brūkšniukas, tokių kažkokių nesam. Aš žinau, apie ką tu kalbi, nes aš bandžiau persirašyti Manto Jankavičiaus būtą ant savęs. Neina, ne? Sakė, tipo, ne pusbrolis. Tai va, sakau, toks vienas. Bandžiau visai, kaip sakyčia, aš sunus, pusbrolis, kažką, tai čia dėl to pas mus E ir A. Man beje buvo labai įdomus reikalas, nes pas mane, pavyzdžiui, yra, mane dažnai įvardina Jankavičium, dėl to, kad Mantas Jankavičius, fantastiškas dainininkas, fantastiškas žmogus, irgi kėdainietis beje vietinis, taip, ar žinote Mantą Jankavičių? Taip. Jo irgi... Lavitoj prasidėjo. Jo, jį irgi metrikacijoje registravusi moteris gėrė. Tai mes buvo su juo, mane visą laiką vadina Jankavičium. Labai dažnai vadina Mantu. Ir būtent dėl to, kad yra Mantas Jankavičius, jisai buvo prieš mane ir aš visiškai pripažįstu, kad tai yra nu, legalu. Bet buvo bairis, kad kažkuriuo tai metu aš jau patekau į tokį lygį, kur aš jau galėjau vesti renginius, kuriuose dalyvavo netgi ir pats. Aš jau turėjau galimybę pristatyti Mantą Jankavičių. Ta prasme, į tą dėžutę papuolė. Aš jau patekau, jo, tiesiog jau, kur aš jau pasiekiau tenais kokį renginį vest, aš ten prisimenu kokį, bet aš jau renginį kažkokį tai vedžiau. Kokias šaibas buvo tuo momentu? Ten, man atrodo, ar 600 litų gaudavo, jau tenais rimti pinigai. Bet dar plus pavaimas, ar ne? Ne, nu matai, jeigu samdai Mantą Jankavičio ant vedėjo tenka pataupyti, žinai. Tai samdydavo mane. Bet aš prisimenu, kad aš Mantui ateinu ir pirmą kartą, kai mes susipažinome, tenais mano sesė kažką atpažinojo, tai aš atėjau iš karto jau su, tipo, sveiki, aš jau čia tas. Ir sakau, bet žinok, man tai, sakau, mane labai dažnai vadina Jank... Ai, ne, pirmą kartą, kai susipažinom, dar aš nebuvau kažkas, tai tada jau, kai jisai atėjo pas mus į laidą, man atrodo, jau tada aš sakau, bet mane visą laiką Jankavičium vadina. Sakau, blėt, ačiū Dievui, mane Jankavičium vadina. Tai tau dabar belieka blindą suvaidinti. Ir viskas, nu. Gerai suvaidin. Nu. Arba, nu, jeigu suvaidinsiu gerai, tai tada... Bet girdėjau, vaidinai kažką kitą dabar nesenai, ne? A, jo, aš dabar mano paskui... Dabar ateina beje mano naujas filmas. Taip. Vadinasi Kaimynai. Aš nežinau, man atrodo, reklama jau pasileido. Aš pirmą kartą gyvenime gausiu pavaidinti gėjų. Tai nenormalu, kam vaidinti?
Tarp kitko, man buvo didžiausias komplimentas, dėl to, kad aš... Matai, aš nuo 15 metų esu Lietuvos liberaliam jaunime, tipo, aš visą laiką, nu, pas mane draugų tarpe visą laiką buvo gėjų. Bet dėl to, kad aš politinis korektiškumas, nes kažką, tai aš niekada savo neleisdavau jų pamėgdžioti, parodijuoti, dėl to, kad, nu, taip jau... O Žilinska? Tai, aš nežinojau, kad jisai tuo metu... Nežinojimas net leidžia nuo atsakomybės. Gerai čia, jo, jo, važiuojam toliau. Bet tas bairis labai greit numirė. Ja, ja. Anyways, tai va, ir žodžio, ir tada man paskambina režisierius ir sako, mums, taip, va čia yra tokia rolė, kažką tai, ir sako, reikės vaidinti gėjų. O ašgi juos žinau, ašgi su jais buvę, o ir man patinka pamėgžyti, aš tai juos visus nusijėmęs esu seniausiai. Tiesiog aš niekada neturėjau progos parodyti. Ir aš tiesiog ir turėjau progą, bet aš jau tada išnaudojau viską. Atsidirti visą sąsvinį, kur buvai susirašęs. Viską, ne? Supranti, ir šituos, ir tuos, ir viską. Nu, tai lauksim. Ir aš turėjau bent 4 variantus, nes jų skirtingų irgi būna, žinai, tipo. 100%. Ir jo, ir buvo, mano atsakymas į... Man buvo didžiausias komplimentas, kai sakė, kaip tau taip gerai sekasi vaidinti gėjų. Ir aš sakau, man sunkiau sekėsi 39 metus vaidinti negėjų. Negėjų. Fantastika, paplojom. Tai va. Lauksim premjeras. Ateisi į premjerą? Jo, kada? Spalio 30. Gali būti, kad išvykęs. O kur tu bus išvykęs? Varysiu. Atostogauti. Kažką viską. Reikia fūrą parvaryti, sėkti, žinai. Vokietijoje užstrigus mašinai ir reikia čia. Kažką čia ateina, čia išeina, supranti, tudai, sudai, viskas. Bet parašyk, jeigu ką tai ateisi, aišku. Ne, tai susirašom kažką, tai žinai, paskambinsim žmogui. Turėsi pinigų skambik. Paskambinsim žmogui, normaliai pasėdėsim. Tai faktas. Nu gerai, važiuojam. O pats pavyzdžiui, kai tu esi turėjęs darbų. Oho. Darbų. Čia, tipo, be kasimo. Ne, aš... be įsilaužimo. Tu esi krovęs vagonus, anglis? Ne, čia yra tik tai posakis toks, kad, tipo, kai grįžti po... Va, man, pavyzdžiui, dabar, kai ne, kai treniruoju, tai kai grįžti po turnyrų kažkokiu, tai sakau, tai toks yra posakis, kad atrodo, žinai, kad anglių vagonai iškrovę su rankom. Nes aš tai esu vagonus krovęs. Ko? Tik tai ne... Kontrabandas? Ne anglių, o statybinių blokelių. Ne, tai aš matai, su kasės... Kriptūha? Ne, iki tokio lygo nesu pasiekęs. Esu kasės, tipo, melioracijos griovis su traktoriu, su bobketoj, su dirbės. Tada galanę krovėm fūras, surinkinėjom plastikinius langus. Tada Švedijoje gipsą sukom. Tada Mažvydą biblioteką saugojau. Tu buvai ir apsaugos darbuotojas. Taip, aš netgi esu brol važiavęs į Panevežį saugot klubą, kuris buvo atsidaręs tik tai... Tu važiavai į Panevežį saugot klubą. Panevežys beje turi fantastišką klubų kultūrą. Bet tas jo, ten buvo Tuborgas toks atsidaręs, čia prisėmas, tik tai 3 aukštų. Tai panevežiokai nebesusitvarkė, vilniečiai, tą kauniečiai nesusitvarkė, tai važiuodavo mūsų ekipažai į 3. O, geras pojūtis, geras. O, turi nuotykį iš patirties. Turiu. Ateina žmogus. Taip. Tai yra, wow, įspūdinga, ateina žmogus. Aš stovėdavau prie durų, tie kietesni stovėdavo viduj, nes ten, žinai, reikėjo daugiau mahalintis. Ai, tai tu buvai netgi iš tos jūsų tai mes brigados, žiūrėdavom... tu buvai ne tas kietasis. Ne, nu kur tu jokauji. Man tik tai, kad šaipas geras mokėdavo, mes važiuodom savaitgalį, žinai. Mm-hmm. Bet sakau, buvo ir padangas nuleidė, ir žiūrėjom, ar bombų nėra. Bet sakau, ateina žmogus elementariausiai su tokio atsuktuvu. Su atsuktuvu. Tokio atsinešęs čia, įsidėjęs į rankovę. Aš jam sakau, tu jau kauji, sakau, ką tu čia darysi? Tai sako, man namo reikės pareiti. Tai sakau, tu dabar nori su to atsuktuvu į klubą taip eit? Nu, tai sakau, pasidėk, tai pasidėsi po laiptis, pasimsi, paskui eisi namo, žinai. Jeigu tau sunku pareiti namo, sakau, tokio dydžio atsuktuvu atsinešęs.
Normalu. Ne, tai gal jam, žinai, gal jam raktą pametę, žinai, namus atsirakinti su to atsuktuvu. Bet tada, kai sakiau, kad pasidėk, tai dar dujų gavom iš karto. Ai, nu, tai normalu. Nuotaikingas virutis. Jo, jo. Aš, pavyzdžiui, buvau, kažkada mes su Katleriu esame buvę, Panevėžyje yra toksai klubas Puntukas. Buvo, dabar jau turbūt nebėra. Tai Puntukė mes buvom su Katleriu ir mes kažkaip tai tuo metu... Kažką mes tenais buvom nunešę banką. Kažkokį tai gerą renginį turėjom, kažką tai, kad mes, žodžiu, tuo metu mums atrodė, kad mes turime daug pinigų. Ir mes tenais tame klube, Puntukė pirmam aukšte. Ir mes jau tuo metu buvom humoro klube, taip kad mes jau jautėmės didelį tūzai, žinai, taip pat pati pradžia karjeros, kur tave jau pradėjo... Du žmonės atpažinimą ir tu jau toks... Jankevičių vadinta, ne? Jo, sako, o, čia man tas Jankevičius. Ir aš, tipo, jo, čia aš, žinai. Ir jau tuo metu kažkaip tai mes jau tokie pakankamai jautėmės, nu, tokie užtikrinti savo jėgomis, jau tokie alfas. Tai dar Katleris, blė, panevišiokas, tai jo. Tai daug dar Katleris kažką, tai jo namo aikštelėje. Ir mes, ir aš tovi prie baro, ir kažkai tai vyras sako, o, čia, tipo... Sakau, taip, sveiki. Ir jis sako, tai davai, atvaryk, čia mes antram aukštė sėdėme. Ir aš, būdamas mandagus žmogus, aš paėmiau butelį ten kažko tai. Tuo metu galėjau savo leist, žinai. Paėmiau butelį. Toresą butelį nebrendžia. Taip, ten ta figiausiai, taip. Bet nesvarbu, pagarbos ženklas. Ir mes, aš užlipau į antrą aukštą. Ir tenai sėdė, va, čia mūsų kompanija, ir taip, faini vyrai, taip, viskas tvarko, ir aš, o, čia prašau, kažkokia tai tenai, taip, nuspyrė vyrą, taip, kur sėskis čia, ir aš sėdosi, ir man ant kelių sodina dvi kiaunės, galvoju, malonu žmonės. Ir mes su jais puikiai kalbamės kažką, tai gerai leidžiam laiką. Aš tenais bajeruoju, jie linksmai juokiasi, jie man bairuoja kažką tai. Ir aš tada sakau, atsiprašau, aš išeisiu į tualetą, aš einu į tualetą ir mane Katleris tokiam akim, tipo, tu blėt žinai, su ko tu sėdi. Aš sakau, tai ką? Čiagi? Ir įvardina man nusikalstamą grupuotę, kuri yra tenais, aš po to pasigūglinau, pakankamai nuožmi nusikalstamą grupuotę. Kurie, čia tie, kur kasdavo tam tvinkinį? Įsivaizduoju, kad jie kasdavo ten, kur kasėsi. Bet aš tai galvojau, žinai, galvojau, kad tau lieps paskui apsimokėti šitas dvi kiaunės, kur pasadina. Nespėjau nieko nuveikti. Ha, nu tada. Tai ir jisai mane ištempė, ir aš jam labai dėkingas už tai. Nepaisant to, kad labai malonus žmonės. Fantastiškai malonus žmonės. Tai gerai, kad netėmė to butelio dar, žinai. Ne, tai butelis buvo padalintas lygiamis dalimis visiems. Aš... Tai visgau, tai Panevėžys geras miestas, viskas tvarkoja su Panevėžiu. Tu esi turėjęs Panevėžyje, aš įsivaizduoju, kad ir muštynių būta. Jo, jie yra prašę prie narvelio cigarečių. Aš esu gyvenęs 3 metus Panevėžyje. Prie narvelio išduoda, kad tu esi tenais gyvenęs. Ne, būtų. Bet paskui jau po savaitėlės jau sako, ai, čia šitą savo, sako, nelyskai prie to. Tai aš esu žaidęs stadione. Žerskis dar buvo, Lukauskis, man atrodo, gal buvo... Ten buvo būsio to Lietkabelio žaidėjai, tai sumatė savo mokim, kaip vaikam reikėtų turbūt susikimšti irgi, kur žinai, čia žaidėjai krepšinį. Pasakyk tą patį, dabar pažaiskime šaradas, pasakyk tą, ką tu nori pasakyti kitais žodžiais. Į minkštą dalį įsmėgė. Minkštojoje dalyje atsirado metalinis svetimkūnis. Jo. Žinai, kaip būna, čia policijos žargonai yra. Kaip žiūri farus ir visą laiką policininkai... kurie neturi kažkokio tai aiškaus treniruočių viešo kalbėjimo, jie visą laiką matosi pasimetę ir jie, man atrodo, jų visas darbas yra tiesiog neįvardinti to dalyko, tuo dalyku. Kažkokio daiktų. Kur, tipo, pareigūnams atvykus į įvykio vietą, tipo, kur kažkam pabedė subinę su štyrium. Moksliškai, policiškai, tai yra pareigūnams atvykus į įvykio vietą, išsiaiškinta, kad raumeninės užpakalinės dalies srityje kairiosios pusės kairiojoje pusėje atsidūrė metalinės kilmės svetimkūnis, kuris suteikė daug nemalonių emocijų recipientui. Tai va, sakau, ir toks, žinai, kur sakau, tai čia, tipo, kas visi sako, baik, nekreip dėmesio, žaidžiam toliau, čia viskas normalu, čia. Ai, čia tiesiog. Jo, tiesiog, tarp du
Vaikinai pribėgo, įsmeigė ir toliau visi žaidžia, toliau sakau. Tai... O tas, kur įsmeigė, irgi žaidė toliau? Ne, ne, nu mes šiaip žaidžiam. Šiaip žaidžiam. Nu baik! Čia, nu baik! Tai toks, važinai, tai tuo momentu toks Panevėžys buvo, normalu, čia. Geras, čia 2000-ųjų Panevėžys. Nu jo, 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 čia man buvo 19, tai... Ai, 19, tai jo, čia jo. Dar, tipo, 90s. Pirma meilė. Čia tie gerėjai. Gyvenau pas, jo, pas mergaitę buvau, pirma meilė. Tai yra... Ne, pirma meilė tavo buvo... Krepšinis? Čia buvo, palauk, Kristina, ne Kristina buvo, čia vietinė. Kažką tu čia maišai. Nu, palauk, aš pasitikrinsiu. Taip, pirmoji tavo... Dabar bijau kažką išėjai, žinai, reikia galvoti, aš nedaug buvo čia tu. Ne, tai aš, kad jūs tenais pali... Žinot ką? Tai Neringa apie, buvo pirma. Apie Neringą mes pakalbėsime iš karto po to, kai mes padarysime trumputę pertrauką, ponios ir ponai, Top Sport ir Švyturio nealkoholinis pristato jums tiesiogiai dėl live, tiesiai iš gimtadienį švenčiančių Kėdainių su Dainium Novicku! Pasimatome iš karto netrukus ir ačiū jums labai, kad klausote. Top Sport kazino lošimo automatai, ruletė, stalo lošimai, lažybus. Top Sport – nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Meistriškumas – tai neprarasti improvizacijos. Net jei turi sekti juodu ant balto, sugroktai naujai. Kūrybiškumas ir geras skonis ne kiekvienam duoti. Todėl geriems tik plojimai. O geriausiems – ovacijos. Kaip užstrigusi plokštelė nieko naujo nesugros, taip ir pasikartojantis meistras nepasieks didžiosios scenos. Švyturys – tai, ką sugebame geriausiai. Ponios ir ponai, čia nesiaukite live su Top Sport ir Švyturio nealkoholiniu. Ir mūsų šešiose yra Dainius Novickas! Iš Pelėdnagių. Buvęs MSV. Kėdainių MSV. Kai tu... Man, pavyzdžiui, labai įdomu yra, kai tu, ten tarkime, aikštelėje būdavai arba dirbdavai kažkokius taip pašalinius darbus, kurioj vietoj pas tave buvo svajonė, kad, pavyzdžiui, vat, vieną dieną aš ten darysiu dalykus? Nu, tikrai nebuvo, nežinau, kokius dalykus darysiu. Ne, nu, pavyzdžiui, dabar, vat, tu olimpinėse... dalyvauji ir laimi. Tu susitinki, tau skambina po rungtynių jo ekscelencija mūsų Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda. Tu eini į visas įmanomas laidas ir visiems įdomu, kaip tu gyveni. Tu, vat šitas visas gyvenimas, kurį tu dabar gyveni, ar kažkurioje tai vietoje pas tave buvo svajonėse tai, ar tu tiesiog gyvendavai diena iš dienos? Nu, tokių svajonių tikrai nebuvo, kad skambėtų Gitanas. Ne, nu tai dar tada mes nežinojome. Jo, bet dar ne, tai būtų, eini, ta prasme, step by step, kaip sakau, žinai, žingsnis pa žingsnį, nu ir taip gaunasi. Nu, tai pasitaikytų į tą vietą gerą, ta prasme, vėl važiuoji, ten, kad kažkur tai, kaip aš visiškai suprantu, kad jau visiems atsibodau, nes aš jau pats savo atsibodau. Tu pats savo atsibodau? Jo, įsijungiu YouTube, žiūriu visus, plėtas vėl veidas, jo papi. Ne, tai nebūtinai tu, dar yra ta Kristina, milijonierė su Geliku. Su Geliku, ne? Taip. Ai, nu jo, tai dar yra, Viktoras yra dar. Nes kažkam tai reikėjo užpildyti tiesiog tą erdvę, kuri atsirado po to, kai Tarzanas nebeįdomus niekam. Nu tai kas, čia lyko dvi savaitės lyko ir viskas. Tai va, jo, jo, ir pato galėsi ramiai gyventi, viskas. Ne, tai sakau, tikrai negalvojau, aš man taip gaunasi, žinai, gyvenime. Po truputėlį, nu eini savo kelių, galvoji, tai darai tą, ką tu nori, o tau pasiseka, sekasi, nu ir tada prasideda tokie dalykai, kaip sužinai, kad Bumermėno pusbrulis, tada sužinai, kad Gitanas to gali paskambinti, tada Ingrida sako su Dainiku, ką tik kalbėjau. Kad Gitanas turi tavo numerį. No, tai aš turiu Gitano numerį, ašgi perskambinau. Ai, tu turi Gitano numerį? Tu turi jo ekscelencijos numerį? Taip, ašgi perskambinau. Paskambinam dabar. Paskambinam, nebūk kaip Tiškevičius, bet. Ne, aš ūgiu tiesiog. Net yra, jeigu nori paskambinti, žinai kur yra, yra sąskaita sebe, tas turi būti, žinai, kaip telefonas, plim plim sąskaitoj. Taip. Plim plim, a, įkryta. Bet, pavyzdžiui, tas visas 3-3 krepšinis. 3-3, ne ant 3, nebūk mačiulis.
Nu, ne Jonas, aišku, bet Vydas. Kur sakė, trijulė prieš trijulę. Pas mus būdavo 3 ant 3. Kieme pas mus būdavo... Pas mus buvo 3 ant 1, 4 ant 1. Ne, taip aš kažkuriuo tai metu, aš nežinau, ar tu žinai, bet aš kažkuriuo metu dirbdavau, turėjau prestižinį darbą, dirbau striptizo klube. Ir pas mus būdavo... Kokiam Waterworld'e? Ne, Waterworld'e dirbo mano kitas kolega, o aš dirbau ekskluzyvę Miražę ir Kleopatroj. Ir Kleopatra turėjo kameras, kurios ėjo į, toksai buvo klubas Vilniuje Trasa. Ir Trasa buvo, aš net nebejojau, kad tu jį žinosi, dėl to, kad tai buvo didžiausias muštynių klubas Vilniuje. Ir tenais visą laiką visi muždavosi. Ten prie Trasos visą laiką visi muždavosi. Ir kažkuriuo tai metu, kai renovavo Gedimino prospektais, jis buvo perkastas, tai kol dar nebuvo perkastas, tenais gatvėje visi muždavosi, mūsų kameros ir tenais. Mes netgi, jeigu nebūdavo klientų, mes fantastiškai praleisdavom vakarą, dėl to, kad su apsauginiais tiesiog žiūrėdavom kei, tipo, gyvai. Ir tenais, buvo, kaip tik tai tu nori, 1 ant 1, 2 ant 2, 3 ant 4, 5 ant 1, 6 ant 7. Plaukai ten, prieš plaukus, po ne, panas. Taip, po to tenais perkasė prospektą, krisdavo į tą griovį. Fantastiškas laikas. Ir dėl to man, pavyzdžiui, 3 prieš 3, atsiprašau. Taip, ačiū. Ačiū už pataisimą. 3 prieš 3. Aš prisimenu, dėl to, kad aš esu 90-ųjų vaikas, aš prisimenu, kai 3 prieš 3 tik tai prasidėjo. Kai buvo pradėti organizuoti Lietuvoje 3 prieš 3 turnyrai. Rybokas, Snickeris, jo, ten buvo tie yes. patys pirmieji Gedimino prospekte. Ir tada buvo pirmieji tokie vat, gatvės, krepšinio ir kiekvienas kiemas, kuris turėjo kažkokių tai gerų žaidėjų, visą laiką planuodavo ir dalyvaudavo tose... Tai buvo... Vienu metu tai buvo labai hype'inis reikalas, kaip tik tuo metu, kai buvo jojo, kaip tik tuo metu prasidėjo 3 prieš 3. Bet tada buvo, žinai, kur buvo tokias taisyklės, kur sakau, nėra kraujo, nėra baudos. Jeigu tu turėjai ir klotą didelį 2 metrų, davei kamulį ir ramu, nu, tai šiek nieks neišmuš. Arba būdavo tokia situacija, kur atsimenu, lieka 2 minutės, nes laiko nebuvo atakai. Tai tu, jeigu laimi vienu tašku, gali 2 minutės laikyti kamulį, jokių problemų. A ne? Taip, taip. O jeigu dar suprasdavai, kad čia truputėlį ten Gedimino prospekte biškį kamulį nuspyrė, jisai ten rieda, nes nuokalne, tai kol nubėgs, kol pasiims tą kamulį, tai baigės laikas ir viskas, viso, ramu. Tenais buvo kitos taisyklės. Jo, buvo visiškai kitokios taisyklės. Ir po to kažkuriuo tai metu atsirado visiškas atgimimas. Jeigu atvirai, aš esu žaidęs turbūt 7 skirtingom taisyklėm. Taline sužaidęs pratesimas metėm baudas. Ten būdavo, vajau. Man yra labai įdomus šitas tavo gyvenimo laikotarpis. Kai tu dalyvaudavai tarptautinėse rungtynėse, tarptautinėse varžybose, ir tu, ten būdavo, kad atvažiuoji, jūs važiuodavot su mašina ten štukam kilometru, ne? Tai buvo vienintelis turnyras, vadinkim, tas jau toks pagrindinis, nenoriu minėti to šūdino miesto, tos valstybės, tai buvo vienintelis tada, tas, kur pinigų galėjai laimėti, toks nes nebūdavo dar tų visų masterių, žinai. Mm-hmm. Tai jo, tai važiuodama arba su traukiniu ten iš karto išlipi ir sužaidį grįžti atgal, arba su mašina. Tada jau paskui truputėlį, nes mes esam laimėję 2 čia Lietuvos tos turnyrus. Ir tada jau važiavom, jau kaip ir jau tipo, jau mum turėjo apmokėtai. Bet kažkaip ten dingo tie organizatoriai, tada važiavom su autobusu. Pas tave buvo... Pala. Kaip čia gavosi? Nu tai būna, kai dingsta organizatoriai, tu laimi. Ne, tai kad aš esu girdėjęs apie organizatorių dingimą, tai faktas. Tai paskau, tai tais laikais dingdavo jie kažkaip. Tai tada tu vis tiek, nes tu nori, galvoji, kad vis tiek išsikovoji. Turnyrą organizuoja Mantas Wizard. Ne, ten sakau, būdavo, sakau, jo, kur ta. O tai kur mano babkės? Ir pradingo dūmų kamuolį. Važiuodom, ten iki Estijos, pažiūrėjau, iki Talino, ten būdavo Talino upinos, tai taip važiuodom su mašina, atvažiuoja iš ryto, ten naktį išvažiuoja iš ryto, atvažiuoja su žaidė, paskui važiuoja į namo. Ir tai būdavo tavo kasdienybė važiuoti į tarptautinius turnyrus? Matai, jų daug nebūdavo, mes ten tapsme turėdavom kokius. Kiek galima būdavo laimėti tarptautinėme turnyre? Kokios važiuodavo metais, stavkės? Vienais metais buvo 30 gabalų dolerių. Grinais. 30 gabalų grinais, kešo. Lagamino. Bet gaudavai ne dolerių, o tų grikų. Tų grikų, jo. Ir tada turėdavai į banką įsikeisti.
Geras. Yeah. O iš kur tu žinai, kad reikėdavo eiti į banką išsikeisti? Draugai sakė, kad aš tai tikrai nežinau. Pasakoja draugas. Nesi laimėjęs. Ne, baigti. Kokia yra didžiausia suma, kurią tu esi laimėjęs mėgėjiškame turnyre? Mėgėjiškam? Nu, nežinau, mėgėjiškam profesionaliam, ta prasme, kad tu savo kaip kašioras nuvažiavai, sumetėjai, pakrovėjai, pasiėmėjai. Tai dabar, nu, 30 tūkstančių. Ne, bet be šito, be oficialaus tipo reikalo, bet tada, vat, kitų... Gerai, tada dvi bonkos, du jaškai laus, čipsai, balius, nu ir kokie... Dabar galvoju, čia greit reikia 5000 dolerių turbūt. Nice. Su penkiom kavalkom kišenėje tu jau esi... Bet visą laiką kešu, nes visą laiką žaizdavau tai šutinoj valstybėj, nes kitur nebūdavo. Mm-hmm. Nu, pas juos tenais ir nėra bankinės sistemas, nes viskas eina posta... Ateini, vokelį paduoda, sakė, va, čia už pergalę pirmą vietą. Tada kambarį viešbutį išsidalinėja ir guliai vasę. Ir tenais jau tada būdavo visko. Jo, tai kultūros, kaip tik tai būdavo paskutiniais metais tam kultūros sosiniai, to, žinai, ten vadinkim tam. Taip. Tai ten jo būdavo gerų variantų. Esi gyvenęs gyvenimą? Esu. Yra dvi kiaunės įdėjusios irgi. Bet reikėjo susimokėti. O kaip... Tu būdamas, man pavyzdžiui labai įdomus yra psichologinis momentas, tu būdamas 100% siekiamybės tas alfa patinas, kuris visą laiką stengiasi viską daryti 100%, kuris jeigu jau yra kalba pakrypsta apie dėžę alaus, tu sumesi 152 taškus, nepaisant to, kad tai yra tenais, pasaulio rekordai, tau svarbiausia netgi ne ta dėžė, o kad tipo, kad laimėti. Ne, tai aš kaip sakau, jeigu metėjai piršinę, tai reikia ją pakelti ir laimėti. Man labai įdomus yra psichologinis momentas, kai tu loši kaši ir tu esi visiškai 100% investavęs į krepšinį ir kažkurio tai vietoj, man labai įdomus psichologinis momentas, kaip tau kai teko tapti treneriu. Nes aš įsivaizduoju, kad tai turėjo būti sudėtinga, kai tu jau esi prie aikštės, o nebe aikštėje. Nu jo, nes aš gavosi toks variantas, kad dar galvojau, jeigu atvirai, kaip prasidėjo čia tas visos olimpinis judėjimas, kai sužinom, kad bus olimpinė sporto šaka, tai galvojau dar kaip sudalyvauti kaip atletas. Čia mes kalbame apie 2016 kažkas tai... Ne. Kada buvo įtraukta? 2016, bet jau tašme 2021 po nuo koronos kainoje. Na, pirmie, čia mes kalbame apie tą... Apie 2018. Apie Austriją, ne? Jo, tai čia Austrija, bet tada prasidėjo tie visi turnyrai, kurie jau pradėjo asociaciją organizuoti. Ten būdavo žiemos turnyrai. Mes dar pavažiuodavom ten su tą pačia gulbelė, kai jau nebūdavo, kas negalėdavo, aš dar pasijungdavau pažaisti ir toks, nu, gal tokia, žinai, ta kvaila mintis, kad ypa dar galiu, gal kaip ir atletas, žinai. Nes aš įsivaizduoju, kad tu vis tiek būdamas žvirimi aikštėje, tu dar vis matydavai, kad, nu, bet palauk, tai jie žaidžia, bet aš tai dar vis... Tai dar juokiame čia kažkada, dabar sėdėjo visi prie apskrito stalo, kaip ir įteriai su tais kardais. Tai nesu pralošęs ne vieno turnyro 3x3, kur važiavau su Raudondvariu dabartinė arba gulbelė buvusią. Kiek važiavau, viską visą laiką laimėdavom. Tai tokia, žinai, tokia slaptą mintelę turėjau. Bet paskui sakau, nu, tai žmogus supranti realybę, kad jau tave tai jaunesnė apibėga, žinai, apžaidžia. Labai blogai, labai pykta, labai nervasima. Nu, bet ką darysi, ateina tas laikas. Ir kažkaip tai gavosi taip, kad važiavom į Europos žaidynės, kaip tik tai buvo Minske, ir olimpinis sako, reikia trenerio. O tu dar nepralošęs? Nu, aš antrą vietą tada laimėjau, aš dar buvau tarp kandidatų kaip ir žaidėjas. Nes buvo reikėjo registruoti. Bet tada visi sako, tai kas daugiausiai patirties turi, kas daugiausiai su mašinam važiavę, kas kasės sniegą, kas ką, žinai, sako, tai Dainiukas daugiausiai žaidė šitą krepšinį, sako, žinai. Kas kasės sniegą? Sako, žinai. Kas šieną ravėjo? Sako, daugiausiai žaidė šitą žaidimą, sako, tai paimam trenerių, nu ir išvažiavom į tą Minsko Europos žaidynės. Ir tada po truputėlį, tada iš karto išvažiavom į Europos čempą su vyrais, laimėjom bronzą.
Yes, bet man tik tai įdomu yra, tavo visa karjera buvo, nu, vat kaip kad mes ir kalbėjom, žinai, tipo, duok Dainių kamuolį ir visi kiti traukitės ir... Tok durinių kelią. Kitai žodžiai tariant, duok Dainių kelią ir jisai, padarys pergalę. Trenerio jau yra visai kita specifika. Kaip tu perėjai iš žaidėjo į trenerį? Tai va toks gavosi, sakau, toks, aš kai dabar atsiminu save prieš 5 metus, nu, toks man atrodo kaip ir tragedija, žinai, lygiai taip pat kaip ten vadingai prieš 20 metų galvojau, kaip ir krepšininkas buvo tragedija, bet nu, toks, tu vis tiek tada jau skaitai, žiūri, kalbi, nes tau reikia tos psichologijos, kur man, kur aš visą laiką būdavau psichinis ir labiausiai reikaudavau, ir dabar man reikia suvaldyti visus. Ir tau dabar reikia būti tuo samoningu, racionaliu, tuo sąžinės balsu, tuo, kuris pagodžia, užjaučia, tuo, kuris rūpinasi. Pizdai duoda. Ir tame tarpe ir tai. Taip. Bet pasvertai, ne per daug, tu turėjai tapti visai kitu žmogum. Aš kaip girdžiu dabar tave pasakojant, tu turėjai visiškai... Tai pasikeičiau radikaliai, iš tikrųjų, 100%. Dabar va, irgi kalbėjom su kolektyvu, kur, sako, nu, per tos 5 metus, vadinkim, kaip treneris, antiek patobulėjęs ir toks gavusi, kur, nu, ką aš pats galvoju dabar, iš kur aš, kodėl aš turiu raminti, jeigu aš esu psichinis, tai man dar raminti reikia, tai jau čia jau tragedija. Bet čia, žinai, čia yra momentas, tipo, kai psichinis tave ramina, vadinasi, tikrai reikia nurimti. Žinai, kaip, tipo, kaip kad kai tu esi vakarėlyje ir sielas prieina prie tavęs ir sako, bičius, biški ramiau, žinai, tipo, kur vadinasi, kažką tu darai jau kur, okay. Nes man dar skau yra tas dalykas, žinai, kur sunku, nes aš treniruoju 9 rinktinės. Kas yra tau visiškai normalu, dėl to, kad tu nemoki per vieną darbo vietą dirbti. Jo, tai kam, jeigu, tu dirbai, tu, kai žaidėjai per 18 milijonų komandų, dabar viskas nukrito tik tai iki 9 rinktinių. Tai taip, išvažiuoji vasario 14. Išvardink man 9 rinktinės, kuriuose dirbi. U18 vaikinai panos, tada U21 vaikinai panos, U23 vaikinai panos, tada vyrų rinktinė, moterų rinktinė ir paskutinė. Jau 10 dar galvoju, ne? Jau, ne, tu dabar jau paskutinė galvoji. Bet tai būna, kad ir U17 ten yra, bet labai retai, kada būna ten kas 2 metus. Bet 9 yra stabiliai. Nice. Ir sakau, tu yra, žinai, kur tu turi pertreniruotę, tašmė per dieną 6. Hebra, yes. 9 rinktinės. Ir 11 medalių atvežtų per 4 metus. 11 medalių. Su visom amžiaus 4 metai 11 medalių. Ir sakau, tas yra, kur tu turi per dieną 6 treniruotės ir tu turi, kai ateina tau vyrai treniruotę, tai tu gali, jo, žinai, ir parėkti ir dar kažką, tai tada ateina moteris už 1,5 valandos, tai tu turi net grafiką turėti moterio, nes nežinai, ant ko gali parėkti, nes gali pasimti ašį ir išeiti namo. Kai treniruoji moteris, tu turi žinoti. Turi žinoti, jo. Tai dar moteris, kai treniruoji, kurios uždirbo po 10. Bet tu turi, vadinasi, tu turi turėti 9 skirtingas asmenybės. Tai va, ką jau norėjau sakyti. Tai tu esi profesionalus šizofrenikas. Visiškai, 100%. Tai dar nepamiršim, kad būna ten, pavyzdžiui, U21 arba U18, nu čia, tarpšime, perklinė prasme, bet tai būna, kurios ir įsimyli dar tave, žinai, kaip būna tie? Nu, dainiau. Nu, toks, tave, aš tiesiog sakau, iš savo varpinės, į tave lengva įsimylėti. Jo, jo. Ne, bet turminį perklinę prasme, bet žinai, kur yra. Tarsmės, pas nuoširdumas yra U18, kaip ateina, taip, ne? Tarsmės, tai yra mūsų. Tada ateina U21, bernai jau gert nori U21. U23 jau išvis žvaigždės. Tai tu turi dar kažkaip, žinai, panos vėl kitaip. Tai sakau, yra turi reikalų, kai tu grįžti po 6 treniruočių. O Jėzus, ir dabar, kai pagalvoji, žinai, tipo, kai mes prisimenam... kokie mes buvom tenais, tipo, U17, U18, taigi čia pats tas, jeigu įmam, pavyzdžiui, dėdus, tai yra pats tas testosteronas ir pats tas nesukalbamumas, ekspertizmas, visi dalykai. Ir priedo, ne visi vaikai bręsta taip pat. Yra vieni ankstesnio brendimo, jie ir vienokios, pavyzdžiui, treniruočių programos, ant kurių tu gali rėkti. Jo, kurie ir kurie gali priimti kritiką, kitus reikia tėviškai glosti tam, kad jie dar vis nepriaugia iki normalios kietos kritikos.
tu turi žongliruoti dabar tiek daug. Taip, tai sakau, tai apsme, yra, sakau, tų dalykų, kur ten audim trys bernai, pavyzdžiui, tai iš viso jau ten, žinai, tu turi sunku susikalbėti, turi rėkti jau. Audim vienas, dar sakau, paslapčia nori bokalą laus išgerti, žinai. Po kažkur tai kambarį, po varžybų. Aš esu tarp kitko girdėjęs, kad netgi ir po 21 metų žmonės būna kambarį pasislėpę geria. Nu, matai, aš įsiauklės po U21 jau nebegeria pas mane. Pas mane nebegeria. Pas tave nebegeria, ne? Jo, U21 dar bandė vieną kartą. Šiaip aš sakyčiau, kad visai gerai būtų tave į kokį nors ir dar vieną trenerių štabą paimti. Iš kitos pusės, aš to pasakysiu dėl to gerimo. Man, pavyzdžiui, su visa pagarba visiems susirūpinusiems žmonėms. Aš buvau Nidoje, vedžiau renginį. Aš susitikau mano vieną iš mėgstamiausių žaidėjų, Darių Maskoliūną. Jisai mano yra, nu, fantastiškiausias žaidėjas, dėl to, kad jisai yra Lietuvos vienas geriausių visų laikų žaidėjų, visiška legenda, Eurolygos čempionas, puikus žmogus, puikus atletas. Čia kalba ryto fanas. Jisai... Taip, aš apie savo klubo trenerius visą laiką taip kalbu. A, tai Zoko kareivisgi, taip, tiesingai, nu. Tai ir taip. Ir aš jam, ir aš tik tai tada supratau, kur mes pradėjom kalbėtis, ir aš sakau, klausyk, sakau, mano visas absoliučiai krepšinio supratimas, visa absoliučiai krepšinio samprata mano galvoje stovi ant kašiorų, kurie balevoja. Tai yra, visi žino legendinį Žalgirį, kur jeigu jį laimėdavo, tai tenais nuo Žaliakalnio tiesiog šampanas tekėdavo į senamestį. Taip, promovos. Jeigu mes laimime Europos auksą 2011 Švedijoje, tai mes asmeniškai nieko negėrėm, tik tai Coca-Cola Sprite. Jeigu man viskas absoliučiai, kas yra lietuviškas krepšinis, stovi mes treniruojamės kartu, mes kaunamės kartu, mes švenčiame kartu. Švenčiame kartu ir tas šventimas kartu, jisai kartais būna, nu, pergalė, kartais šventė avansų, nu, taip jau gaunasi. Bet kiek yra buvę atvejų, kur Sabas atšvenčia pergalę avansų ir atneša tą pergalę ir tada švenčia dar daugiau. Bet matai, va, ką tik pasakėjai, kai laimėdavo, kai 2011, tada kai laimėjo ten, tai kai laimėdavo, tai taip, tai visi gerdavo, nu, tašme, tai čia normalu, bet ką taip. Tik pasakėjai, pats pasakodamas, mūsų tie laikai, seniai, jie laimėdavo. Nu, ar tau smagu, nu, tašme, sakau, čia susideginsiu gal tiltas, bet sakau, tas yra variantas, ar tau sunku pakrintėti savaitę laiko, seniai, nu, ar tu sunku, nu? Ar tu nori dabar sėdėti ir kalt? Aš tiesiog nemanau, kad tai yra, aš nemanau, kad tai yra priežastis. Aš manau, kad ne, tai yra, ne priežastis, bet šiaip sakau. Aš manau tiesiog, kad buvo momentas, kur mes radome, kuo apkaltinti žmonės dėl to, kad mums reikėjo skambios antraštės ir žurnalistai negali tiesiog susiturėti pas juos, tipo, kur, žinai, nu, kur būna žmonės troleibuse su ploščiais, kur, tipo, kur, nu, jie negali susiturėti, žinai, ir jiems būtinai reikia antraštės parašyti, tipo, kur paskambina tau į namus ir sako, kodėl jūs mušat savo žmoną, ir tu sakai, aš nemušu savo žmoną, ačiū, ate, ir išeina antraštė, jis Sinkevičius neigia mušęs savo žmoną, tipo, aš kalbu apie tai, kad, tipo, kad šiuolaikinis žurnalizmas yra išpučia dalykus, ir tai yra trenerių ir žaidėjų dalykas, ir čia trenerio yra reikalas tvarkyti su šitais dalykais, o ne išpūsti, kad tipo, kažkas tai sudaužė televizorių. Ne, tai ne treneris išpūdė, kažkas išpūdė, nu, tai aš normalu, nu, tai televizorius gali būti dužęs, aš pats esu sudaužęs televizorių normaliai. Esi sudaužęs televizorių. Prancūzijoje. Mano tarp kitko yra sena svajonė sudaužyti televizorių. Mažas kambarys Prancūzijoje jau iš dušos iš alkūnės, kai dėjau sudužo televizorius. Nu, tai normalu. Kažkaip. Jo, nes maži Prancūzijoje tie viešbučiai, nu, kambariai, tarp metu, čia normalu, bet tai mes einam į tą, vadinkim, mūsų antrą lygį, kur tarp šiandien, tegu sprendžiangi, mes jaunesnis brolis, mes tai ką, nu kas. Pas mus gerai olimpiadai nebuvo teliko, nes tvarumo buvo programa. Mes gan kardoninių kėdžių. O telefoną tai nedaužysi, gaila, savo? No, savo. Ant kardoninių tą lovų mėgojam, tai tam nebuvo skoniai televizorių, nieko. Okei. Okay. Bet jaunimui yra lengva paaiškinti, kodėl reikia negerti? Lengva. Kai laimėsit, galėsit gerti. Lengva. Viskas, ane? Tai, tai normalu, tai tu nieko nelaimėjai, tai ką tu darai? Tu gauni šansą atstovauti Lietuvai,
Ne, tau duodam šansą, sūdykiam, žaistų, viską gauni ir tau šmėtų nieko nelaimėjęs, dar aiškinsi, dar gersi. Mes dar laimėsi, gerk. O tu manai, kad mes dar vis turime tą atstovauti Lietuvai reikalą? Tai aišku. Ar, žinoma, kad taip. Bet ar tu nemanai, kad jisai menksta su kiekvienais metais iš mūsų patogaus gyvenimo, kad mes, palauk, kas tenais turėjo tą savo, netgi memų yra virtęs, ar Benas ar ne Benas, kur sakė, kad mes nebelkani. Atstovaudami Lietuvą mes jau einame kaip į darbą, nebesikapojame. Nu, tada reikia savaitę nevalgyti, kad būtume ilkani. Arba ten dvi dienas. Ne, nu senin, tai čia nesąmonė yra. Jeigu tu gauni, aš nežinau, sakau, nu, jeigu tu užsidedi Lietuvos marškinėlius, tau yra Lietuvos vėliava, kaip tu gali būti nealkanas? Aš met, tu savo Lietuvai tave pasirinko. Aš met, tai pusė Lietuvos net neturi šanso. Tu gauni šansą ir tu tam šiandien nenori laimėti. Tai sėdėk agurkus augink. Nu, kažką nežinau, tu va, kaip aš galiu... Kviečiame visus iki Dainius. Gali švedėjų gipsą sūk tada, nu, jeigu nenori laimėti. Nesąmonė. Tai, nu, tu turi laimėti, tu nori, tu sėdėjai Lietuvos maškinėlės, ko man tik įsakai. Yra geriausias, va, Kamilės Nacijaskaitės, kuri uždirbo po 10 tūkstančių, ne, ten eurų, tai geriausio klubus žaidė Eurolygoj. Ir tu užsidėjai Lietuvos maškinėlės, sako, man patys svarbiausiai maškinėlė, nes jį yra Lietuva. Taip. Kaip tu gali nenorėti laimėti? Ok, kalbant apie tavo trenerio darbą. Dabar tu, pavyzdžiui, olimpinės, tu turėsi dabar atostogų kažkiek tai? Jo, dabar viskas atostogose, ramybė. Ai, tu dabar jau atostogose? Viskas atostogose, va, į sveikatą, atostogose. Aš norėjau paklausti, ar treneriai iš viso gali, iš principo turėti atostogų. Nežinai, tipo, aš, vėlgi, aš kalbu iš to mėgėjiškos perspektyvos, bet aš įsivaizduoju, kad treneriai, tai vis tiek yra visą laiką duelis. Vieno trenerio prieš kitą trenerį. Ir tu visą laiką bandai ieškoti kažkokių tai naujų dalykų, tenais visą laiką naujų. Ar tu kaip treneris iš viso leidi savo atsipalaiduoti? Nu, šiandien leidžiu, matau. Nu taip, normalia. Šiandien. Bet aš sakau, kad apskritai, ar tu būdamas treneriu, ir kai mes kalbame apie visą sistemą 3-3 Lietuvos krepšinio, ar tu gali sau leisti atsipalaiduoti, ar tie pusę metų tu galėsi gulėti ant šezlongo ir gaudyti rudeninę saulę? Ne, nu tai sakau, tai yra tas dalykas, vadinkim, perklinę prasme atostogos, bet rinktinių nebeturiu. Bet sakau, mes esam pasaulyje 4 treneriai, kuriems skaitom paskaitas pasauliui. Visiems, tašmė, ten pradinsim treneriam, ne, yra serbas, aš, latvis, dabar jau prancūzas prisidėjo prie mūsų, tai mes, tašmė, pas mūsų yra vienas dalykas, kad niekur nėra parašyta, kaip reikia žaisti šito krepšinio. Jūs kūrėte istoriją. Mes kūrėm šitą dalyką. Iš tikrųjų, mes kūrėm šitą. Aš sėdžiu, galvoju derinius, aš žiūriu, kur, kaip koją sustatyti, kaip apgaut serbą. Tai kokį serbas galvoja, kaip mane apgauti, serbas neįsileidžia mūsų serviją, nes sako pas tave ir taip gera komanda. Tašmė, mes keturiesi kūrėm šitą visą sportą. Tašmė, tu neturi iš ko mokintis. Man patinka Instagram'e kartais žiūrėti, nes yra keletas mėgėjiškų būtent paskirų, kurios aiškina, kaip veikia deriniai 3-3. Tai yra... Fantastika. Labai daug matematikos, labai daug geometrijos. Atbėgai, padarėjai užtvarą, padavėjai pasą ir viskas įmėtėjai. Ne, tenais eina, tipo, kad užtvara čia, tada pasas, tada apgauni, kad eisi į čia, tuo metu tas praeina čia, tada tas ten kažką tai, bet tas jau yra pasiruošęs kirsti, tenais yra tipo derinys susėda iš 8-9 sudėdamųjų tipo judesių. Nemelos ir aš pasižiūriu šitas dalykus. Jo. Nu įdomu, visiek pasižiūrėt kaip žmonės. Kiek jie atsitinka realybę? Ne, tai jie karpa iš mūsų visų varžybų, tašmė, realiai. Nu, tai jie visą žiūri irgi tą patį, viską tą patį karpo, ką mato varžybose. Taip. Bet mes, kai tu jau iškarpėjai iš varžybų, tai tu jau, žinai, nepanaudosi. Tai mes visą laiką bandam gauti. Tai kiekvieną kartą, prieš kiekvienas varžybas, mes darom skautingą. Vadinkim, 2 mėnesius žaidėm Prancūzijoje. Tai po 2 mėnesių, kai grįžom į Prancūziją, tai prancūzai viską darė mūsų, ką mes darėm. Net apšlymą mūsų darė ir mūsų treniruotės. A, ne? Taip. Tai va, sakau, tai prancūzai laimėjo sidabrą, nenoriu, sakau, negirdis nieko, šaiką žvengiam, sakom, visiškai, grinai, viską mūsų daro. Ta, jie tau skolingi vieną medalį? Gal tada dėželaus.
Arba ne, ne, vyno, vyno, vyno. O malonu tau, kai malonu. Tu matai, kad žmonės naudoja tavo metodologiją, tavo derinius, tavo sistemą, tą, kurią tu per savo bandymus ir klaidas sukūrėjai. Neslėpsim, labai malonu. Nes kau, netgi mūsų apšlymą daro ir mūsų treniruotės, nes mes, kau, mes pas juos treniruodavomės. Pas jūs ir... netgi vieną žaidėją pūkių vadina. Nu, ne, jokau, jokau. Dabar jau briedžiu. Dabar jau briedžiu. Taip. Pūkis buvo dar, kol buvo ne kapitonos komandos, dabar jau briedis. Briedis, taip. Dabar jau briedis. Tas kau, tai toks ir serbai niekados prieš tai mūsų neįsileido į Serbiją. Mes, kai buvom Paryžiui vice čempionai Europos, pralašim serbam, sakau, davai, atvažiuosiu pas jumis, nes visas pasaulis pas jos važiuoja treniruotis, jie moka pinigus. Sakau, aš atvažiuosiu pas jumis irgi pasitreniruoti, jeigu mums reikia ten kažkokių žinai varžybų. Sakė, tu niekad pas mus neatvažiuosi. A-a. Bet va dabar, kadangi prieš... O kodėl jie taip sakė, tipo konkurencija jo, ar dėl politinio? Ne, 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 tai dėl konkurencijos. Aš mes sako, tu vienintelis, ką mes nuo tavęs slepiam. Tai irgi yra malonu. O jo, bet dabar va gavosi tokias variantas, kad prieš olimpiadą jie, kadangi buvo papuolę iš karto pagal reitingą, jie neturėjo priešininkų. Aha. Tai mes susimokėjom 10 tūkstančių, kad nuvažiuot pas juos pažaist savaitę laiko. Ir olimpiadoje liko kur? Šiknoj. Mažoj. Kur jiems ir vieta. Ir mes vienintelį kartą pas juos laimėjom grupiai, kur galvojom, kur skonės visi buvom pralošę. Tai yra, aš sakau, yra tų niansų. Kiekvienas lietuvis, iš viso kiekvienas krepšininkas, kuris lošia kašį, visą laiką yra NBA, yra tas aukso standartas, kur visi planuoja ir svajoja, ir kai meta į krepšį paskutinėmis sekundėmis, sako Kobe, ir visą laiką, bet tai yra svajonė. Dabar NBA ir Europa, kas liečia 3-3, yra pakankamai, ar tai yra konkurencija ar ne, nes NBA, Amerikoje yra Big 3 dabar. Ne, ten tragedijos. Europoje yra 3-3, kuo skiriasi ir kaip, ar yra levelis Big 3 ar ne? Tai matai, dabar yra toks variantas, kad Ice Cube'as, jeigu būtume laimėję olimpiadą, būtume važiavę žaisti su jų čempionais. Mhm. Ice Cube'as, ir būtume atsidaužę? Ice Cube'as, vadinkim, neskambino, bet turėjau kontaktą, kur sakė, kas laimė olimpiadą, tie važiuoja pas mus, tipo, pažaisti. Aha. Tai FIBA neleido, nes Olandai jau buvo sutarę, 250 tūkstančių, atvažiuoja pas juos, sužaidė ir grįžti namo. Taip. Bet FIBA neleido, nes konkurencinga turbūt, žinai, tas yra. Taip, taip, taip. Jo, tai Skubas sakė, tada mes atvažiuojam tipo, į Europą žaisti jūsų taisyklėmis. Tai variantų nėra jam jokių. Taisyklės skirtingos. Visiškai skirtingos, ten pas juos 4 taškai yra 5, vis laikai įsimėti, tarpsime, nuo vidurio pradės žaisti ten. Jeigu žaistų pagal mūsų taisyklės, tai nėra variantų, jame jokių iškart galiu pasakyti. O jeigu jūs žaistumėt pagal jų, kiek jums reikėtų treniruočių, kad juos padarytumėt? Nu, skau, žaidė, kiek čia buvo, kokie 6 iš Europos žaidėjai atvarė. Ten žaidė už pinigus ir Dušanas tas pagrindinis, ir Lasmanis yra buvęs, ir dar Vengras yra. Nu, tai ten, skau, aš porą kartų žiūrėjau tą grąją, tai seniai, ten, aš nežinai, nu, Amerika yra Amerika, nu, Coca-Cola's ledų šau, ten pinigus uždirbinėja žmonės, nu, ten. Kalbant ten apie... visiškai nėra 3-3 krepšinio, visiškai nėra. Kalbant apie, nu bet tenais yra visi senieji, karjerą baigė NBA žaidėjai, kurie tenais, nu vien tik tai kalbant apie kažkokį tai tenais, Crawfordą ar... Jo, jo, bet ten sakau visiškai kitokias asyklės, ten tašmai, okay. Absoliučiai, ten net nepanašu. Dabar paskutinė naujiena buvo, kad Cousinsas... Vakar kaip tik žiūrėjau. DeMarcus Cousinsas... Debiutą. Pereis į FIBA 3-3 ir planuoja atstovauti Ameriką, jeigu pavyks, žinoma, tenais Los Andželė bus va dabar olimpinės, jisai planuoja prisijungti prie Amerikos 3-3 rinktinės. Jeigu mes kalbame apie tokį žaidėją kaip Cousinsas, kuris yra žiūrėkit, DeMarcus'as Cousinsas kažkuriuo tai metu buvo geriausias NBA centras. Tuo metu, kai jisai žaidė Sacramento Kings, jisai tenais pas jį buvo statistika 30 ir 15, buvo fantastiškas žaidėjas. Dabar jisai jau žaidžia Šanchajaus Shits ir jisai dabar jau kaip ir baiginėja karjerą, dabar jau jisai žais 3-3. Kokį šansą turi toksai didelis kūnas su Achilo sausgisliu istorija 3-3 krepšinėje? Nu, kai Los Andželo tikrai nesužais 100%. Skau vakar, kaip tik žiūrėjau debiutą, žaidė Lasmanį su trim kiniečiais ir Kauzino su trim kiniečiais.
Tai, nu, kaip žinai, kai špundikai bėgioja nykštukai, tai jo, tai smagu, ten įmetė porą trekų, ten žinai užlaužė. Gydymas nėra visiškai, bet aišku, žmogus irgi pirmą kartą žaidžia, tai Lasmanis ištaškė nuo Kauzina. Tai 3 metų nėra šansų, bet galiu pasakyti vieną dalyką, kadangi Amerika gavo atrankoj į tokią 4 finalį, dabar aišku, ten Fridėtas gavo traumą, nelabėjo medalį, ir kadangi olimpiada bus Los Andželė, yes, tai dabar surinks šaikelę, galiu duoti 50%, kad žais Jamesas iš Monako. A, ne. Nes labai nori jisai žais, o su Deranto geri draugeliai geriausi. Jamesiukas, manau, išbėgs. Laukia reikalų, ja, ja. Tu turi, neįvardinant. Ja. Kaip pasakytų vienas žurnalistas, turiu savo šaltinių. Gerai, bet neįvardinant, tu turi savo kozirių jau paruošęs. Dar ne 4 metai, oi, kiek jaunimo auga. Jo, bet tu, ta prasme, tu jau esi numatęs žmonių, kurie galbūt galėtų. Ar tu žiūri labiau, ar tu paraleliai žiūri ir jaunimą, ir besibaigiančius karjerą krepšininkus, senus krienus, tenais visokius Jonus Mačiulius? Nu, tai Jonas Mačiulis, tai žinai, praleido vieną šansą. Ne, tai tas tai jau viskas nurašytas, bet ja. Viskame kame. Bet... Ne, tai yra, jo, žiūrim. Ne, šiekau, Jonas Mačiulis fantastiškas vyras, jisai... Tikiuosi, nėra čia, ne? Jonai, esi... Ne, jisai Kėdainiams, jisai šiuo metu Kėdainiams daro labai daug gero, dėl to... Tai senas krienas, jeigu nėra, senas krienas. Ne, Jonas Maldė. Eik lopas, vapšiai. Ne, važiuosiu į Karmėlavą niekad. Tai sakau, tai yra, aišku, tu žinai, tokių nuomonių, bet 3 metai dar, žinai, nu, daug dar yra, jo. Nes man sakau, dabar, kai važiavom į Europą šiampą, irgi pabandžiau 2 jaunus, nes jau reikia augint jaunimą. Kai parodė, kad jaunimas gerai auga, nu, laimėjom bronzą vėl. Tai yra tų žaidėjų, yra. Pūkis dar nepasens. Man taip sunku įsivaizduoti, kiek tu turi, per ką tu turi praeiti, kai tu atsirinkinėji žaidėjus, kai tu turi tos finalinius 4. Tenais, pavyzdžiui, tas pats briedis. Tu jį turėjai atkabint kažkada, tai. Mhm. Man labai įdomus yra tavo, kaip tu jautiesi tuo metu, kai tu sprendi, kas pateks į rinktinę, dėl to, kad kai mes turime, pavyzdžiui, numeris 1 dažniausiai būna aiškus. Numeris 2 dažniausiai būna aiškus. Numeris 3, 4, 5 ir 6 dažniausiai būna tie, kur tau plėšo sielą ir tu turi mirti, kad juos atkabintum. Jo, tai sakau, šitą tai nelabai linkėčiau, net blogiausiam priešui, kai reikia atkabint. Atsimenu, per pirmą kartą, kai reikėjo atkabint prieš olimpiadą tokią, kai važiavome, tai 2 paras nemegojau. Nes jūs turite, reikia turėti omeny, kad jūs praėjote ugnį, vandenį ir visas įmanomas gyvenimo blogybės. Jūs kartu kovojate, jūs kartu kraujavote, prakaitavote, jūs kartu darėte absoliučiai viską. Ir staiga, nepaisant to, kad jūs visi suprantate, kas vyksta, nepaisant to, kad jūs visi žinote, kad yra tik tai 4 vietos, nepaisant to, kad visi žino, kad... Kažkas nevažiuos. Kad kažkas nevažiuos. Nepaisant to, visi jūs esate sportininkai, atletai, ir mentalitetas yra viskas arba nieko, dėl to, kad jūs ateinate tenais laimėti. Jūs visi esate laimėtojai. Nėra nei vieno, iš kurio tu renkiesi, kuris nėra laimėtojas. Ir tu supranti jį tame kitame visiškai sielos lygmeny. Tai ir tu turi jį atkabinti. Ne, tai sakau, tai yra tas dalykas, kur aš kaip atvažiuoju į tos daleiskim į stovyklą, ne, tai iš karto pasakau, kad, ta prasme, pasakysiu paskutinį vakarą. Paskutinį vakarą, kai jau reikės išvažiuot, pasakysiu 4. Tai 3 pirmi metai buvo, nu, seniai, nu, pats pagalvokit, tau reikia, žinai, ateit žmogui pasakyti, kad tu nevažiuoji. Bet kai yra pasaulio, Europos šempas, tai tu mintysia pagalvoji, nu, kad kitais metais paimsi. Ir kai dabar 1,5 metų tu mes partavom 6 ir tau lyko, vadinkim, 2 dienos išvažiuoti į olimpiadą, tu turėjai atkabinti 2 žmonės. Jo, papi. Jo, tai spaudžiau šarėlę, nes žiauriai sunku, nu, tu žinai, tu įsivaizduok, aš net neįsivaizduoju, kiek sunku. Bet, kai užaugus tokią
kažkūrą, kur mes esam sutarę. Nebėra tu, žinai, kur tipo, čia matau tave, gal kitais metais, čia tu tą kažką blogo padarėjai, čia ten. O jaučiasi biškiai, kad yra tas momentas, kad tu jautiesi nelyg skirdamasi su merga. Tipo, čia ne tu, čia aš. Tu man, aš jaučiu daugiau, tu man per geras. Girdi, daugiau kartų skiriausiu su merga, negu rinktinės žaidėjus. Tai gal nelabai. Žiūrėk, viskas, tu tiesiog... Aš manau, kad tu rasi geresnį trenerį. Aš manau, kad viskas tau dar tik tai prieš akis. Bet sakau, dabar yra tas dalykas, kur tu atėjai, iš karto, žinai, važiuoja. Jūs turite, tas. Jūs turite susitarę prieš tai, kad... Išrenku ir no hard feelings, ane? Nes jo, ir tu, žinai, gali po atkabinimo ateiti su manim pakalbėti, jeigu nori, aš tu pasakysiu dėl ko, bet toks, kad nebūtų tu tokius kautijai, važiuoja šitas, tie du nevažiuoja, viskas, savo, ačiū, uždarom duris, iki rytojus, susitiksim kitais metais. Susitiksim niekada, bro. Bet jo, yra, sakau toksai, bet, nu, kažkaip visi jau pripratė, va tas yra, kur, žinai, jau visi... O tu pripratai? Jo, jau man dabar ramybė visiškai, sakau. Ne. Ja, bet sakau, yra toks, žinai, kur kas smagu, kad rinktiniai nieks nežino iki pat galo, nes buvo briedis atkabintas. O darai, darai tą reikalą, ar bent jau kad nors galvoji, kad galima būtų daryti, kur yra 6 žmonės ir 4 tik tai pasiemi ir daryti tą išlikimo su fakelais, žinai? Kur tipo, visi susirenka ir tu tipo, ateini su kaušeliu tokio ant lasdos ir tipo, gentis nubalsavo. Ne, tai geriau būtų, žinai, kaip yra, kur, sakau, palieki sąskaitą ir kur daugiau įkrenta plim-plim, tai 4 važiuoja. Čia būtų variantas. O, bet fakto, kad tiems, kurie įmetė mažiau, tu gražinsi pinigus, irgi nėra? Nėra. Tai tu, visi ne, sumetat tai, ir sumetat. Jo, kaip pagalvoji, kiek nori, tavo nuomonė, kiek čia nori mes. Čia visiškai kaip Kėdainių savivaldybėje viešieji konkursai vyksta. Jeigu įmetė 12, bet nežinai, kad gal kas įmetė 13. Žiūrėk, tu man jau ir važiuoji. Jo. Aišku, čia jokas esu. Bet jau ramiai dabar, be jokių emocijų. Tai jai pasakė ir visi, visi žino. Tu jau dabar esi patikėjęs, kad tu esi Lietuvos olimpinės rinktinės treneris. Nu, jeigu atvirai, dar ne. Nes kosmosas yra. Jo, iš tikrųjų, tu net negalvoji. Nes tu ką tik va pro čia va vaikščio davai bijodamas, kad tau prikuls galvą. Ne, čia ką tik tai prieš 2 metus pastatė šitą, aš jau pro ten, pro na pusę. Taip, pro na pusę, bet kokiu atveju, tu čia ką tik dar vis vyrei ir darai dalykus. Esu gavęs. Ir po to Panevėžy, ir po to Kaune, visi tūsai barakose, nes neturėdavo pinigų klubams. Kartais nuėdavo į tą klubą, aš neprisimenu, kaip jisai vadinasi, toksai su akmeniniam sienom. Čia Kaune ar kur? Kaune, jo. Kolegos, ne, tai buvo siena. Ne, jūs sienoje rečiau būdavot. Kai šaibų gaudavai. Jo, kai šaibų gaudavot, pas jūs tenais barakė viskas vykdavo. Ir staiga tu dabar jau čia... Bet ten barakė tiek vyko visko, kad tai jau papimė sugrįžtinę šlangą. Jums net nebūdavo reikalo eiti į miestą. Tai taip, nes mes gyvenam trečiam aukštė bernai ir panas. Antram aukštė gyveno jau tos, kurios mokosi. Tai ten nelabai nusileisi. Nebent pavalgyt. Ketvirtam vien panas, penktam vien panas. Kuriam aukšte gyvendavo... kuriam aukšte dažniausiai eidavot, kai jau reikėdavo bendravimo? Į penktą aš eidavo. Penktam, ne, būdavo? Mano favoritės penktam būdavo. Penktam, ne? Ja, penktam. Nu, ketvirtam maistas, penktam favoritės. Verchatūra. Bet labai patogu. Patogu. Į antrą nueini nusirašai, tada kyli į ketvirtą pavalgai. Penktam užbagiai. Ir penktam jau gali... Ir prieš rytą į trečią saldomą. Ir tada grįžti į trečią išsimiegoti. Jokių problemų. Bet esu lypęs su gaistinė šlanga į trečią aukštą. Jo, ir ką tu esi daręs? Esu nusileidęs su gaistinė šlanga iš trečio aukšto. Kodėl? Todėl, kad užrakintas barakas, nieks gynė išleis. Jūs paėmėte gaistinę šlangą, nuleidote ją per... Ne, pririša mane, tada 2 laiko, 3, tada nuleidžia iš trečio aukšto, ten atsiriši, tada nuvarai greitį načnyką, nupirki bonką, tada akmenukus įmeti, nes telefono nebuvo, patampai, tada vėl usiriši, tave užkelia šaikį į trečią aukštą, vėl į kambarį, toliau geri, ramu. Bet tada tu vertini kiekvieną sveikatą. Kiekvieną sveikatą, ja. Nes jau antrą kartą nebenusileisiu.
kaip tu, ar tu pilnai 100%, ar tu darydavai blaivumo testą žmonėms, kurie laikė virvę? Ne, tai aš kudžiausias buvau, tai man lengviausiai buvo nuleisti. Ai, pas tave tiesiog. Yeah. O ryždavo per pažastis, kaip čia, katina? Ja, ja. Bet dar balkonai slypdavai, tai toks žinai, kad tik tai prilaikytų. Lipdavai iš trečio aukšto į balkoną, nes pirmas... Tai jau, ar tu buvai žmogus voras? Keulė voras. Bet čia normalu, taigi mes taip augom, čia daug kas lipdavo tais langais. Aš esu lipęs į dalykus. Nu va. Dalykai, kuriuos tu darai dėl dalykų. Ja, geri laikai būdavo. Ui. Aš esu, tarkitko, man neteko gyventi barakinio gyvenimo dėl to, kad aš vilnietis. Man to... irgi labai nedaug. Dėl to aš į baraką eidavau tik tai jau tenais kaip svečio teisėmis su bilietuku, bet esu buvęs. Bet esi nakvojęs, garantuotai. Pasilikęs paslapčia. Gal ir yra tekę kokį kartą. Ačiū, Jeva. Sakau, mane išmetė po 2 mėnesių, tu aš irgi daug nematęs to gyvenimo barakę. Man atrodo, kad tu per 2 mėnesius esi matęs daugiau barakų gyvenimo, negu dauguma baigusių universitetus magistrantūrą. Tai dabar taisau savo visą tą gyvenimą, tai dabar mokausiu vadovų. Gerai, kad mokasi vadovų? Ja, gerai, kad ne barakę gyvenu. O nebuvo minties, kad... Tokių metų jau nebeileisi baraką jau. Aš galėčiau suderinti. Tai aš galiu irgi dabar gerosios santykius su valdžia. Aha. Ten manau, kokia 120 tik tai nuoma būtų. 120 nuoma, o tai žiūrėk, už 300 dar iš viso gautum visą savo? Dar jaučiu duotų pirmam aukščią, kad nereikėtų su šlanga lipti. Gali būt, kad tau netgi instaliuotų tą, žinai, suktuvą automatinę, kur tave nuleistų. Arba iš karto, ai, dabar vežagi, dabar nereikėtų niekur lipti. Anksčiau neveždau, dabar jau atvežu. Tau smagu vėl būti Kėdainiuose. Jo, žiauriai, fantastika, sakau, aš esu... Važiuodamas per Kėdainius, tu grįžo visi tie flashbackai prisiminimų? Matai, aš dar skau sužaizdavau už Kėdainius, už veteranų šią porą metų. Ir dabar turbūt metus tai tikrai nebuvau, nes kadangi ruošėmės olimpinio, nebežaidžiau šiais metais. Ir toks, nu, iš tikrųjų, žiauriai geras jausmas. Važiavau ramiai iš Vilniaus, važiavau čia iki Vilainių. Reikia pasukti čia į dešinę, į pradėjo rankas prakaituot, prakaitas mušt, balsas virpėt. Vau, wow, įspūdinga iš tikrųjų. Kėdainiai yra nuostabus miestas. Yra fantastika, fantastika. Aš čia praleidau pusę savo gyvenimo ir nuostabaus gyvenimo. Ir pažinau daug gerų žmonių, nuostabių. Tarp kitko... Ir tie, kurie davė į galvą irgi, tie patys nuostabus. Kėdainiuose prasidėjo mano televizijos karjera. Dėl to, kad Kėdainiuose... Mes, ko gero, jau niekas neberas, bet kažkuriuo tai metu Kėdainių televizija, kuri buvo kažkuriuo tai metu didelis dalykas. Taip, nes Vikonda buvo didelis. Taip. Tai Kėdainių televizija, kažkuriuo tai metu mes dalyvavome, aš dalyvavau futbolo turnyre, pirmame kiemo futbolo komandų turnyre, kuris vyko atinai stadione. Ir aš dalyvavau vien tik tai dėl to, kad mano pusėserės pusbrolis iš Panevežio, jisai buvo fantastiškas futbolininkas ir jį paėmė į kiemo komandą dalyvauti tame turnyre, o mane paėmė dėl to, kad nebuvo kur dėti, tai jisai, nu, aš per blatą, tipo. Aš galvojau vartininkų. Tai, aišku, vartininkų ir stovėjau, taip, bet ir buvo Kėdainių televizija ir ėmė iš mūsų intervą. Ir mes kalbėjome Kėdainių televizijoje, davėme intervą. Aš kažką atsimenu, jo, kažkokia buvo laida, aš atsimenu kažkos, kad buvo. Ir mes sakėme, tipo, kad va, čia, ir jinai mus pasikvietė, tipo, tai kaip čia, ar jūs džiaugitės, kad Kėdainiuose, jau čia dabar toksai turnyras, ir aš sakau, nu jo, labai faina, nes mes čia turime progą pažaisti, sako, nu tai jo, kaip čia, ir sakau, aš tai ne iš Kėdainių, aš iš Vilniaus. Ir sako, ai, nu aišku. Ir tada jinai jau tipo, kur, nu jau čia šitas, tai jau Portugalas kažką tai. Ir jau tai į mano tą pusės pusbrolį. Ir sako, nu tai o jūs kaip, aš tai iš Panevežio. Ir jinai supranta ką tik, kad jinai išnaudoja visą juostą Panevežietį ir čia burėką kalbindama, žinai. Ir buvo, bet parodė netgi per televiziją. Bet sakau, futbolistai buvo gerų čia Kėdainiuose, jo, jo. Oi, Seiminu. Nebuvo kaip nebūti. Čia labai gera mokykla. Ir iš viso. Krepšininkai kažkaip tai žaisdavo krepšinio, futbolistai buvo, pačkai geri velniai būdavo. Futbolistai čia visais laikais velnevodavo ir darydavo dalykus. Bet turi stadioną Kėdainiai, maldėts, nu. Visais laikais turėjo ir visais laikais čia buvo vyko dalykai.
Ir visais laikais Kėdainiai turėjo gerų žmonių, kuriuos jie užaugindavo. Ir dabar turi, manau. Ir dar vis augina. Ir aš labai džiaugiuosi, kad mes su tavim galime save vadinti kėdainietiško kraujo turinčiai žmonėm. Jo, 100% aš tai jau, vadinkim jo kraujo, bet tu iš kur atsiradai, tai aš tai suprantu. Iš kur čia tas bendras Kėdainių? Šiaip žmogu, šovė aš iš Kėdainių, pasirodo pusbrolis Pelėdnagiuose, wow, spūdinga. Taip, aplogite, čia iš tikrųjų yra iš Kėdainių. Broli, tėtis, iš kur iš jos finių? Mano tėtis iš Janušavos. Nu čia ne Kėdainių. Mano švogeris iš tavo kaimynas. Iš Pelėdnagių. Iš Pelėdnagių. Jisai pasirodo su mano pusbroliu, tipo visą vaikystę praleido. Pasirodo mes švogeriai. Atvažiuoja iš švogeriai. Pojus ir ponai. Man atrodo, kad mes jau gal... Kur mes žilvą dabar varome? Į Grėjaus namą varome? Į Grėjaus namą? Pas Petrulį? Jo. Tai galim paskambinti Petrulį, tegul padaro, kažką. Ne, tai mes jau paskambinam. Jau paskambinam. Pojus ir ponai, Grėjaus namas yra ta vieta, kur mes afterinam. O kol kas, aš labai norėčiau jums padėkoti, kad visi susirinkote į Top Sport ir Švyturio nealkoholinį organizuojamą. Ne, jo, nesiaukite live su... Maestro Novicku Dainium Kėdainiečių. Didelis ačiū visiem. Kėdainiai yra nuostabus. Ateik čia. Sport kazino lošimo automatai, ruletė, stalo lošimai, lažybus. Tap sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Meistriškumas – tai neprarasti improvizacijos. Net jei turi sekti juodu ant balto, sugrok tai naujai. Kūrybiškumas ir geras skonis – ne kiekvienam duoti. Todėl geriems tik plojimai, o geriausiems – ovacijos. Kaip užstrigusi plokštelė nieko naujo nesugros, taip ir pasikartojantis meistras nepasieks didžiosios scenos. Švyturys – tai, ką sugebame geriausiai.